Sveiki, žinau, kad jūs pasilgot podcast'o, iš tikrųjų buvo nedidelė pertrauka, bet mes grįžtam ir grįžtam su trenksmu. Šiandien tas podcast'as, kurį jūs dabar pamatysite, iš tikrųjų yra apie tai vadinama, kaip amerikiečiai sako, self-made milijonierių. Tai reiškia apie žmogų, kuris pats save padarė milijonieriumi. Jisai negavo jokių turtų iš savo tėvų, iš savo aplinkos, jisai negavo jokių kažkokių tai super kontaktų ir viso kito. Jisai pats save padarė, jisai yra milijonierius, jo turtas yra vertinamas daugiau negu milijonų eurų, tai yra Jurgis Adomavičius. Beje, Jurgis Adomavičius turi savo YouTube kanalą, kuris vadinasi Pagal Jurgį. Video aprašyme bus jo nuoroda, būtinai užėkit, pasižiūrėkit. Jurgis dalinasi būtent verslo kontentu, tai yra verslo medžiaga, verslo turinys. Tiem iš jūsų, kas norit užsidirbti daugiau pinigų, tie iš jūsų, kurie norit startuoti versle, tie iš jūsų galbūt, kurie jau turit verslą, bet ir norėtumėt išsiplėsti ir dirbti efektyviau, uždirbti didesnį pelną, būtinai prenumeruokite jo kanalą. Draugai, šio podcast'o metu aš pasistengiau kuo daugiau ir kuo nuodugniau suprasti, kaip Jurgis, sakykime, pradėjęs nuo nulio pasiekė tuos finansinius rodiklius, apie kuriuos mes dabar kalbam. Man tai yra labai įdomu, man visada yra įdomu, kaip žmonės nuo nulio tą pasiekė, ką jie galvoja žingsnis po žingsnio, absoliučiai nuodugniai. Aš pasistengiau kuo daugiau informacijos gauti tiek sau ir be abejo, draugai, ir jums. Taip kad pasidarykit kavos arbatos kaip visada. Gan ilgas podcast'as, bet jisai tikrai jums neprailgs. Nuo A iki Z viską suprasit, jeigu bus kažkokių tai įdomų minčių, rekomenduoju jums tiesiog juos užsirašinėti ir viskas. Draugai, palieku jūs su manimi ir su Jurgimi. Draugai, palieku jūs su manimi ir su Jurgiu Adomavičiu. Bet dirbi dėl pinigų? Dėl to, kad pasakytų, kad Jurgis yra geras žmogus. Jūs kada supratai, kad baigus akademinius mokslus, tai dar nekelio pabaiga ir kad galima mokytis įvairiausių kitų dalykų ir būtina tą daryti? Aš žinai, aš universitete mokiausi 3 kartus ir mokiausi tą patį. Klausyk, Jurgi, turėjom susitikti prieš gerą turbūt mėnesį, galbūt šiek tiek daugiau. Tai tu užsiėmės, aš užsiėmės, tai sorry, kad taip gavosi, bet susėdam bent jau dabar. Pasikalbėt. Apie tave sužinojau, papasakojo Ovidijus, Relax Tovi. Mes su jais susipažinom, jis sako, aš dabar produsuoju kanalą, nu kažką jis dar su tavo kanalu, sako, labai įdomus pašnekovas. Sako, blemba, klausyk, Ovi, aš niekada nesikviečiau pašnekovo, jeigu man tipo jį pičina kažkas, tipo, žinai, kaip parduoda. Sako, davai, aš jau pasižiūriu, žinai, kuo aš siminėjau žmogus ir pato nusprendžiu. Nes vieną kartą pats pasisiūlė vienas žmogus, vienas vienintelis svečias buvo mano podcast'e, kur pasakė, aš tą padariau, žinai, istorija mano yra tokia faina, žinai, tipo, manau, kad esu vertas podcast'o. Atėjo, nu ir grinai, va toks buvo facepalm. Nu, tiesiog. Tai pasižiūrėjau, klausyk, užsiminėjai labai įdomiais dalykais ir dar judi dabar į YouTube'ą. Aš tai galvau, kad pas tave 47 tūkstančiai vis dėlto sekėjų YouTube'e, tai galvau, pas tave jau šitas interviu yra mokamas. Pasirodo, ne? Ne. Kem 3, ne kem 7 dar. Nebent tu į ateitį žiūri. Gal aš šiandien žiūrėjau, tu šiandien nežiūrėjai. Supratau. Bet iš tikrųjų tai didelis skaičiai. Judu į YouTube'ą. Aš šiandien nesiveržiau ir neprašiau vien tik tai dėl to, kad manau, kad dar reikėtų man sukaupti kažkokio tai background'o, kurį galėčiau pasidalinti. Nes ir į tą patį YouTube'ą ir čia atėjau. Aš labai daug mokiausi ir vis dar mokausi ir noriu tuo dalintis. Nes iš tikrųjų ieškojau informacijos, daug ieškojau. Aš ir vadovų tapau iš YouTube'o. Toks buvo Aleksandras Frydmanas, mes jau stojom čia už kadro pakalbėjom, ar ne, kad abudu žinom rusų kalbą ir galim semtis iš tos kitos dalies, ko dabar jaunimas negali būti. Tai taip atsitiko, kad pas mane įmonė pradėjo augti, 14 darbuotojų ir reikia pradėti vadovauti, nes prasidėjo toks chaosas. Nevyksta procesai, ar ne?
Ir aš tada pradėjau ieškoti ir suradau Synergy mokyklos pasidalintą video medžiagą apie Aleksandrą Friedmaną, apie jo ten visus tuos. Čia Alfa Bankas. Tikriausiai. Apie visas valdymo schemas, delegavimas, užduočių tikrinimas ir taip toliau. Ir taip prasidėjo. Ir iš tikrųjų ir aš toliau tikrai daug informacijos ieškau YouTube. Ir manau, kad ir aš privalau atgal atiduoti ir pasidalinti tai, ką jau suradau. Nes iš tikrųjų labai daug sužinojau, suradau, bet man užtruko. Man užtruko, man kainavo, aš labai daug išleidžiu seminaram, mokymam ir kitiem dalykam. Ir manau, kad kiti žmonės net nežino apie tuos seminarus ar apie tuos mokymus, ar ne. Ir nu, aš turiu tą atiduoti. Ir geriausia platforma yra iš tikrųjų YouTube'as. Ir ačiū tau, kad tu tą darai, nes iš tikrųjų aš tikrai žiūriu tavo podcastus, ne visus, nes jie 1,5 valandos nėra tiek laiko, bet aš tikrai stengiuosi pasižiūrėti, ar sportuodamas, ar kažkur tai kamštį stovėdamas, tikrai stengiuosi pasižiūrėti tavo podcastus, nes informacija yra pas žmonės. Būtent. Jie tikrai sukramtė jau, perskaitė eilę knygų, palankė eilę seminarų, jo tą informaciją sukramtė ir jie papasakoja. Ir jeigu žmogus tikrai turi autoritetą, tai iš tikrųjų reikia iš jo mokytis ir daryti. Tai, ačiū tau labai. Ačiū tau. Jurgi, prieš pradedant pokalbį, duok savo šiek tiek, sakykim, taip, bio. Ką dabar darai, kiek tau metų, nuo kada pradėjai, kokie dabar skaičiai, darbuotojai ir visa kita? Tai labai paprastai. Man 35, esu 2 vaikų tėvas, vienam 6, kitam 11. Metų ar mėnesio? Metų. Esu įmonės vadovas, įmonė yra 6 šalyse, 300 virš darbuotojų, virš 12 milijonų eurų apyvartos ir vis dar esu pats vadovas, tai reiškia ir verslininkas, ir vadovas. Turiu hobį lenktyniauju, važiuoju žiedinėse lenktynėse, labai mėgstu ilgas distancijas, kovoju su svoriu, vis noriu atsikratyti 10 kg, sveriu dabar 106, šiandien ryte noriu 96, vis dar mokausi, nes manau, kad pasiekiau tam tikrą ribą. Nu, tiesiog tas darbų sukūrys man suvalgo laiko vadovo, įmonės reikalų ir kitų, ir jis man neleidžia augti. Tam sugalvojau įkurti verslininkų klubą, kuris galbūt irgi lygiai taip pat dalybos tos informacijos padėtų mums šiek tiek up visiems. Nu, vat, kad ir pasižadėti, ir padaryti iš to sukūrio. Nes iš tikrųjų yra jau galimybės. Aš galiu samdyti profesionalius vadovus, galiu deleguoti, bet jiem irgi reikia laiko. Ir kai tu tam sukūrį, sprendi kažkokias tai vidinės problemas, tu negali galvoti apie vat, perspektyvas. Nes mano verslas labai paprastas, mes užsiimam muitinės formalumais, tik tai, kad pasienio muitinė. Reiškia, tarp visos tos Europos ir rytų esanti siena, tai yra mūsų biznis. Kai mašina važiuoja su kroviniu ir reikia tą kirsti sieną, jinai kreipiasi į Bunastą, Bunasta suformina deklaraciją ir duoda tokią finansinę garantiją. Reiškia, šiuo metu mes turim virš 30 milijonų eurų finansinę garantiją. Tai yra tie pinigai skirti, jeigu atsitiktų taip, kad krovinys nenuvažiuotų ir atsidurtų gariūnose ir būtų parduotas iš postalo, tai valstybė arba visa teritorija, jeigu tai Europa patirtų kažkokius nuostolius, tai mes, kaip atsakinga įmonė, tuos nuostolius kompensuotų. Visko buvo, esam ir kompensavę tų nuostolių, bet stengiame su tuo darbuotis. Tai tiek trumpai. Jurgi, žiūrėk, aš labai mėgstu metodiškai duoti žmonėm, nes yra tikrai ir krūba, ir mano amžiaus, man 31, tau 35, mūsų amžiaus žmonės žiūri, nesvarbu, koks jų yra statusas, jie savo dirbo kažkam kitam, pasiekia ar dar tik tai siekia kažko, žiūri ir 16-mečiai man ir rašo, ir aš į konferenciją surinku nuo 16 iki po 45-50 metų amžiaus. Aš noriu duoti tokios, žinai, metodinės medžiagos, kur hebra žinotų, aha, taip buvo padaryta. Tavo pirmoji įmonė šitai ir buvo, ar padėjo verslą nuo kitko? Jeigu taip nuo pat pradžių, tai mano pirmas verslas, kuris buvo įmonės jau formate, tai buvo interneto kavinė, tai buvo R Blankinės individuali įmonė, tai yra mano krikštų mama, kuri man padėjo ir registravo savo vardu individualią įmonę, aš buvau samdomas darbuotojas toj įmonėj ir dariau verslą Alytui, kūriau interneto kavinę. Pagalvoj, čia prieš 20 metų? Tai man 15 metų vasarą jau link 16 metų. 29-ieji? Jo, man, aš grįžau, aš 13 metų šokau tautinius šokius ir su tautiniais šokiais aš labai daug keliavau tuo metu po Europą, mus vežiojo, aš profesionalus buvau šokėjas, nes atstovavom Alytaus miestą ir mes važinėjom. Ir aš buvau išvažiavęs į Prancūziją ir mane labai užkabino, kad kažkokiam kaimelį yra
kompiuteriai, kur tu nueini, parašai, o pas mus dar nebuvo. Tai buvo fantastiškas biznis, nes aš imdavau už valandą 5 litus. Wow! Reikėdavo atidaryti elektroninio pašto dėžutę, ten buvo tada eta.delfi.lt ar eta.takas.lt, tai imdavau dar 5 papildomus litus. Pinigų tikrai buvo, tik tai aš gal neturėjau tos patirties, ar ne? Pirkau brangų kasos aparatą, kai dabar atsimenu 1500 kainavo kasos aparatas. Interneto nebuvo, tada reikėjo, iš Infosekos atsimenu, nusipirkau serverį ten už 4 ar 5 tūkstančius litų, ar ne? Iš kur pinigai? Tėtis. Tėtis. 15-mečiai. Taip, bet paaiškinsiu. Mano tėtis nėra nei verslininkas, nei milijonierius, nei... Jisai tikrai yra labai labai darbštus žmogus. Jisai visą gyvenimą dirbo vadovavimos pareigose ir visą laiką dar ūkininkaudavo. Reiškia, keldavosi ten 4 ryto, apeidavo visas karmes. Dėl to aš irgi visus tos kaimo ūkio darbus visus moko. Labai daug laiko praleidau kaime. Ir jisai labai neišlaidus. Jisai visą laiką kaupdavo. Ir aš tokiom visiem atėjom turėdavau jo banko kortelę. Kaip dabar atsimenu, man visas tas verslas kainavo įkurti 7500 litų. 99-ais. Jo, aš va dabar tėčiui netaip seniai tuos pinigus grąžinau, nes nupirkau. 20 metų pagalais. Pirkau MTZ traktorių ir valiuta pasikeitė, tai kaip tik beveik 8000 eurų kainavo, nu reiškia su procentais, kainavo MTZ 82 traktorius, mėlynas, toks gražus, nupirkau, tėčiui padariau surprizą, nes jisai dabar vėl į pensiją išėjo, jau grįžo tik tai į kaimą. Ir žinai, nori būti bernas numeris vienas kaime, o tas jau jo turimas traktorius jau toks, nu nėra toks geras. Tai vat dabar... Pala, tėvui tas traktorius čia kaip tavo į 8. Jo. Supratau. Labai teisingai. Aš irgi taip sakau, kam tu perki? Nes mes, aš po galais laikausi dietos, bulvių nevalgau, ar ne, tai kam mes tą darom? Tai tam, kad, nu, vat, čia kaip kam Harley Davidsonas, kaip man į 8, tai jam vat tas traktorius, jis iš tikrųjų dabar taip stovi, nu, jis ten apsidirb savo tą sklypuką. Tai čia buvo toks mano pirmas verslas. Jisai vyko tik tai vasarą, nes buvo labai gera idėja. Tuo metu draugau su mergaite ir jos tėvelis man patarė. Aš įsinomau Dzūkijos vidurinėje mokykloje. Jisai yra Alytaus centre. Ant pagrindinės gatvės įsinomavau klasę mokyklos. Ir tuo metu dar mokyklos interneto neturėjo, bet jau naujus kompiuterius buvo gavę. Ir tai viskas vyko mokyklos klasėje. Ir už tai aš galėjau vykdyti tą veiklą tik tai arba vasaros metu, kol laisva mokykla. Ir dar šiek tiek įlindau į mokslo metus pradžioj. Ir reiškia, kai pamokų nevyko, ten aš ateidau iš kitos mokyklos, nes kitoj mokiausi ir darydau tą verslą. Bet iš tikrųjų, nu, man buvo pats įdomiausias tą išspręsti, tą padaryti, gyventi. Vat norėjau tą gabaliuką iš Prancūzijos parvežtuot į Lietuvą ir vat hebrai duoti. Klausyk, stop. Tau 15 metų. Atidarai kompiuterinę klasę, susituri su mokytojais, pinigais, tėvus ir davai grįžtam šiek tiek atgal. Ta prasme, 15-mečiai tai nedaro. Ką tu darėjai, kai visi spardydavo kamuolį, metydavo kamuolį į krepšį, skaitydavo knygas, ką tu darėjai? Nespardžiau kamuolio iš tikrųjų. Augau tokioje aplinkoje, kad labai daug suaugusių buvo su manim. Labai senelis su manim bendravo daug, mama labai daug man davė to. Reiškia, kaip viskas susidėjo. Mama labai davė daug softo, o tėtis labai daug davė to hardvaro. Aš daug dirbdavau ūkinių darbų, buvau darbštus, suprasdavau, kad galima geltis 4 ryto, eit miego 10, galima padaryti buvo daug. Ir man tiesiog matyti tam 15-mečiui trūko tos tokios veiklos. Man reikėjo kažkur tai save realizuoti. Aš taip save realizavau. Negalvau, patikėkit, negalvau tada, kad man čia reikia pinigų ir kad aš čia darau tą biznį, kad va čia tuoj užkalsiu ten krūvą pinigų. Aišku, kad buvo tie pinigai, buvo faina. Aš kaip dabar atsimenu, mes su draugu išvažiavom į Kauną, nakvojom pas mano vaikystės draugę bute, jinai jau buvo studentė, atsimenu, Laisvės alėjoje ten nebuvo dar toleto, tik tai kriauklė, tokia, atsimenu, tas visas studentiškas gyvenis pabandėm ir tikrai buvo labai smagu, kad mes galim savo ten leisti kavinę nueiti ar atvažiuoti patys to, bet tai nebuvo, aš nesupratau tokį verslą, aš supratau tave save realizaciją. Man tikrai aišku, kad smagu tai pasako dabar ir man smagu buvo tuo metu, kad visi sakydavo, wow, jisai daro. Ir ten mokykloje buvo tokia istorija, kur Jurgis, kodėl nėra jo lietuvių pamokoje, ai, jisai sodranoje. Nes aš paskui labai ilgai uždarinėjau tą įmonę. Ten savo krikštų mamai nenorėjau palikti tos uodegos, o iš tikrųjų tą individualią įmonę uždaryti tai yra ką paveikti. Kas vat, nu, tiesiog... Iš kur 99 metais įmė informaciją, kad reikia į sodrą, kad reikia uždaryti, nepalikti? Iš tikrųjų, tai tuo metu mama labai smarkiai padėjo. Mano tos vaikystės draugės mama dirbo sodroj, buvo vadovė, sekėm tos. Mano mama irgi tam tikrų metų, jinai vaistininkė,
Ir jinai tam tikrų metų jai reikėjo irgi kurti vaistinę, nes jinai norėjo padėti žmonėm, norėjo parduoti vaistų, juos gydyti. Ir taip susiklostė, kad vat, reikėjo Lietuvoje atidarinėti vaistinę. Nebuvo, aišku, po to atėjo tinklai, ten jas nupirko ir viskas kitaip įvyko, bet jinai irgi kūrė. Tai man nebuvo labai tolima suprasti, jeigu nori save realizuoti, tai reiškia, reikia įkurti įmonę, reikia nueiti pas tą žmogų. Aš visą laiką labai klausau ir mano darbuotojai visi žino, kad aš turiu labai geras ausis ir labai gerą atmintį. Tai vat, kažkur rinkau tą informaciją, surinkau ir supratau, kaip daryti. Tai nebuvo tikrai labai sudėtinga. Tai buvo, gal buvo labai sunkiausiai kalbėti krikštų mamą, kad jinai į Vilnietę atvažiuotų į Alytų, užregistruotumėm tą įmonę, nes pamenu, kad Alytų įregistravom. Ir vat ten tie artimieji padėjo, kad įregistruotų ir darėm. Supratau, kad reikėjo oficialiai, nes ten reikėjo sutarties su ta mokykla, ten visą kitą ir tą pasidarėm. Bet buvo geras laikas, buvo gera patirtis. Nes paskui, kai atidarinėjau kitą jau verslą, tai jau pirkau kasos aparatą padėvėtą, jau už 400 litų atsimenu. Bet vienas iš tavo, sakykime, privalumų tai bendravimas. Susibendrauti su direktoriumi mokyklos, susibendrauti su krikšto mama, susibendrauti su tais, su anais. Ne, vadinam, aš nelaikyčiau, kad ir net po šiai dienai aš esu stiprus networkeris ar stiprus tas. Aš esu atviras, taip, klausau žmogų ir girdžiu, bet aš nesu toksai labai bendraujantis ar labai ten toks lipšnus ir labai, kad labai patikčiau. Ne, tiesiog aš tik tai, vat, galvoju, tą puzzle dėlioju. Ir matyt, paklausiu, kad man suprasti, nu, kam čia taip reikia, kur čia registruojam, ką darom, kur ten einam. Nes aš ir mamai tikrai eidavau į vaistinę ir padėdavau ir tuos formalumus ir tuos visus forminti ir įmonę ir ten visą kitą, nes jinai moteris, jinai visą laiką dirbo vaistinę, taip, jinai ten tai vaistiniai vadovavo, bet jinai buvo paprasta vaistininkė, jinai labiau mėgo su žmonėm, aš kaip dabar atsimenu tais laikais, tai pas mus buvo mamos miegamajam, tai didžiausia ten spinta su tais vaistais ir pas mus ten visi eidavo. Ne, jinai ne drug dealeris buvo, bet tiesiog, nu, tokie laikai buvo sunkus tais vaistais, buvo vienu momentu ir jinai kada galėdavo, tai jų ten užpirkdavo ir ten kaimynam, giminėjam visiems padėdavo su ten su tais trūkusamais vaistais. Ir matyt, man irgi taip atrodė, kad vat hebrai reikia interneto, nu reikia padėti, nu vat visiems reikia. Taip ir dariau. Kas buvo po to? Po to grįžau į mokyklą. Sunkiai užsidarinėjau tą verslą. Vienu momentu pasitaikė labai telefonų verslas, nemažai aš tų telefonų. Pusbrolis važinėjo į Vokietiją, varydavo mašinas, iš to mašinom atvažiuodavo labai geri telefonai. Pats labai norėjau gero telefono, norėjau, kad jisai ten skambėtų, skambintų ir taip toliau. Paprekiaudavau tikrai gerais telefonais ir tikrai neblogai sekdavosi. Čia Nokia era. O, čia, jo, čia Nokia buvo, iš tikrųjų aš nuo Siemens'o pradėjau, ten buvo 35, ten paskui Motorola, ten su radija, su to tokiu guminiu čeholu, tai tų buvo, tikrai buvo daug iš to. Ir paskui jau einant link 18 metų, vasarą man pasiūlė padirbėti merchandiserių Kalnapilio ir Tauro grupė. Ką reiškia merchandiseris? Merchandiseris tai yra atsakingas už prekių išdėliojimą lentynoj. Tai iš tikrųjų tu važiuodavai su vadybininku, kuris prekiauja, kuris priima užsakymus ir rūpinasi, kad būtų lentynose alaus. Ir kol jisai kalbasi su parduotuvės vedėja, tu rūpinasi, kad lentynoje būtų alus. Tai kaip dabar pamenu, iš dėžės imi po 4 butelius, žinai, ir taip dėlioji lentyną, nes tada buvo labai smarki konkurencija, nežinau, ar neįlikus tada, bet tu atvažiuoji ir švyturys ten per 5 butelius į priekį įsiplėtęs. Nu, tai tu iškrauni jo sunešį į sandėlį ir pats per 5 butelius išplėti. Nes tada pardavimai tų alaus užimama kiekį. Nu, ta prasme, jeigu vasara karšta, jeigu tavo alus yra šaldytuve, tai tu automatiškai parduosi. Tai. Ir man gerai sekės. Ir man labai patiko. Ir kai aš įstojau čia į universitetą, Vilniuje jau baigęs mokyklą, aš dirbau ten va, tą visą laiką, pamenu, ar ten vasarom, galbūt net į mokslo metus, kad aš į išleistuvių tą diplomų įteikimą, aš važiavau iš darbo, pamenu, tai kaip tik važiavau iš Varienos, liekiau, pirkau kelnes ir marškinius kažkur pakeliui, nes nebuvo laiko užvažiuoti namo. Aš atsimenu, aš esu Adomavičius, esu visą laiką pirmas ir universitete, ir mokykloje, ir visur, kur papuola, tai visur pagal raidę A pirmas. Tai atsimenu, kad mano tėveliai laukia, nes man paskutiniam įteikė. Bet man įteikė tą diplomą, bet mano klasiokam buvo faina, nes aš turėjau įmonės automobilį. Toks buvo prastas Volkswagen Golfas, 84, baltas, 2 durų, bet vis tiek faina, nes mes jį turėjom, pasirūpinau alaus, tą įrangą šaldymo turėjom, viską buvo labai geras laikas ir aš organizavau tą. Aš išleistuvių visą tą balių organizavau pats, man patiko. Man ir dabar patinka organizuoti ir, reiškia, ir aš taip užsikabinau, matyti ir tie vadovai tam Kalnapilio Tauro grupėje matė, kad tenai viskas gerai sekasi.
Ir aš ten dirbau ir mane, kaip čia, pakabino kita įmonė, tokia UAB Ineza, Vaclovas, kaip dabar atsimenu, vyras su juodu ilgu švarku, mane Varėnos, man atrodo, parduotuvėje priėjo ir sako, aš matau, tu čia gerai sukiesi, sako, gal tu norėtum pereiti ten pas mus į tą įmonę dirbti. Ir čia sako, kaip tu čia uždirbi, aš tada uždirbau 1700 litų. Oho. Jo, tikrai, nu, nes mes nuo pardavimų gaudom. Ir aš tikrai savaitgaliu pas mane nebūdau. Aš... Klausyk, bet iš kur tas darbštumas? Nuo vaikystės iš ūkio? Jo, aš manau, kad taip. Bet dirbi dėl pinigų? Ne, jokių būdų. Dėl ko? Dėl to, kad pasakytų, kad Jurgis yra geras žmogus. Nes tau mama visą sakydavo, kad Jurgis yra fainas. Aš manau, kad ir taip formavo šeimoj. Ir tėtis mano po šiai dienai ten triusia tą žemę ir daro jinai tam, kad sakytų, kad nu, Stasys yra geras vyras. Tai aš taip supratau, kad dirbti darbštus žmogus yra ne visą laiką efektyvus. Efektyvumas ir darbštumas. Nu, darbas ir efektyvumas yra skirtingi dalykai. Tai aš apie darbą dabar kalbu, ar ne? Tai aš dirbdavau. Aš dirbdavau ir man buvo tai fun, man buvo gerai, aš save realizavau. Ir vat mane, kai tada nukabino tą Ineza, aš nepaklausiau, kokią prekę, man pasakė, kad čia bus, kad tu čia gerai dirbi, kad tu čia fainas, kad tu čia visa kita. Aišku, neslėpsiu, jisai važinėjo su tokiu Fiat Bravo, tik tai atsiradę, buvo tokie juodi, jie kaip sportiniai automobiliai, žinai, atrodė, sako, va, tai toks automobilis tavo, žinai, bus. Ir čia dar porą šimtų litų daugiau uždirbsi, bet šiaip tu fainas bičias ir taip varyk. Ir perėjau į tą Inezą dirbti ir pasirodo, kad jie prekiauja buk nagų laku ir bijas kosmetiką. Ir jau viskas kitaip. Jau tu ten dirbi su, kaip dabar atsimenu, atvažiuoju į Varėną, priminėti užsakymų iš direktorės ir sakau, tai ten, žinai, dėžutė lako, jinai, ne, tai jūs man duokit pasirinkti. Tai išskleidi, o nagų lako buteliukus renkiesi pagal tokią paletę, yra nagų lakai paspalvinti. Nu ir aš supratau, kad ne man. Aš čiut pakentėjau gal mėnesį, gal du ir sakau, hebra, ne. Ir grįžtu pas, tada buvo Kalnapilio Tauro grupės vadovas Renatas Briauka, grįžtu pas ir sakau, Renat. Sorry. Nu, norėčiau. Sako, tu ką, pas mus čia viskas į priekį dar suplanuota, taip, gal čia kažkas tai operuosis, gal čia kažkur tai lyg tai galbūt reikės ant pakeitinio, bet aš jau praleidau tą momentą, kad buvau pakilęs iki vadybinio, žinai, tam Kalnapilio Tauro, tai jis sako, nu, gal čia operuosis, bet tik tai į merchandiseris. O ne, sakau, gal tai aš jau, nu, kaip jau ir ne, tai kas čia sakys, vėl čia dėlioja. Ir tai sako, bet yra idėja. Mes kaip tik, tugi iš Alytus, Mes kaip tik uždarinėjom firminės parduotuvės. Anksčiau buvo alaus firminės parduotuvės. Gal dabar Vilniaus alus dar turi. Ten jo, dar kažkas. Wolfas, va, Mantas tenai Matukaitis startavė su savo ten tą studiją, vadinkim taip ar ne. Bet šie kiti taip nebeturi. Anksčiau buvo tokia mada, kad jie turėjo firminės parduotuvės. Aišku, toje firminėje parduotuvėje tai alus įsinešimui prisipildė Fulfas. Ir ten prie ežero ar kažkur. Ką prisipili? Pulfas? Pulfas, nu jo. Tad... Mes soskiam vadinam. Jo, Vilnius soskė. Pūslė, jo. Tai mes iš tikrųjų, jisai sako, aš uždarinėju, bet va čia yra marketinginių pinigų. Nu, tarsi mes kaip ir ta, mum kaip patiem bizniai tave sunku, nenorim, bet va jeigu kažkas užsiimtų šitas ir sako, mes čia marketinginių lėšų duosim, nu ten stalam, baram nusipirkti ir visą kitą. Kaip dabar atsimenu, 24 tūkstančiai litų, man atrodo, į sąskaitą įmetė tų pinigų, tik nu, rimti pinigai, žinai, ten tie marketinginiam. Nu ir viskas, ir aš startavau Alytui, grįžęs pas mamą, startavau su barais. Startavau su barais, atsidariau vieną barą, paskui kitą, nu barai, tai čia labai skambiai pasakyti, aš labai negražų žodį naudoju, myžalinės. Nu taip, toks buvo taip. Terminologija, nes brangiausias alaus bokalas kainavo litą 60. Plau, jų interesas? 50-50? Jų interesas, kad tik jų alus bėgtų. Tada buvo labai svarbu... Ir jie davė 24 tūkstančius litų? Jo, nu tai jų visur buvo logai, visa kita, apiforminimas, jų ten tauras, raudonai, viskas jau buvo tauro, tada tas brandas. Tai labai daug darėm ir iš tikrųjų nelabai ten kas gavus. Nu, iš tikrųjų buvo taip labai sunku, aš supratau, kad nu, Ferrari neužsidirbsiu ir kažkas man ten pasiūlė išlėkti į Ameriką. Va čia gali išlėkti į Ameriką ir Amerikoje dirbti su automobiliais. Vis dėlto man matyti pasąmonį, kažkiek tie automobiliai visada patiko. Tu čia pirksi, dar tada ten Bimas tokia įmonė pasiūlė. Atvažiavo tas direktorius su tokiu Dodge Ram, tokiu didžiuliu, žinai, galingu. Vai, man įspūdis visą laiką. Tai jisai sako, čia va į Ameriką, visą kitą, susitvarkyk,
liek. Nu ir viskas, man jau, tokia, jau kaip aš jau vieną koją toje Amerikoje, jau man tas verslas nebe labai įdomus. Nėra kaip, nėra ką čia daugiau spręsti, aš iš kasos pinigų ir praktiškai į Ameriką. Nu einu į ambasadą ir sako, ne. Tu turi individualią įmonę, mes žinom, tu čia prisėmėjai paskolų ir dabar varai į Ameriką, kad ten iš tavęs neišieškotų. Ne, jokios Amerikos. Nu ir viskas, Alytoje jau tiltai sudeginti, jau nu kaip tu grįši atgal, o bilietai nupirkti, paimta dar kažkiek tų pinigų važiuoti tai į Ameriką, kad ten šiek tiek išgyventi ir viskas. Nu, ten buvo pas mane gyvenime tokių etapų, kad ten žinai pagulėjimas pas mamą, iš to nežinojama, tik tai ryte atsikeli, pavalgai, vėl į lovą, nu, nes nežinojai ką daryti, bet paskui finale judėjau ir nuėjau dirbti į transporto įmonę. Aš nežinau, kad transporto įmonė. Iš tikrųjų, vaikščiau po pokalbius, buvau pas Olegas ir sūnus, jie nuomuoja autobusiukus ir buvau jau ten priimtas, ten buvo automobilių nuoma, prabangių automobilių nuoma, autobusai, ten visa kita, viskas gerai. Ir nežinau, kokią velnę, bet nuėjau į Adremą. Tokia transporto didelė labai įmonė. Stanislaus Kozila gerai tą įmonę tikrai užsukęs, viskas ten labai gerai vyksta. Ir aš einu į tą atvirą patalpą, ten sėdi daug vadybininkų, telefonas vienas kabo čia ant ausies, kitas prie ausies ir čia visur skamba. Aš galvau biržą. Realiai galvau biržą. Nu, tikrai labai panašus vaizdas, čia toks ofisas, baltas, šviesus, viskas. Ir jie sako, tu moki prancūzų kalbą? Aš mokėjau prancūzų kalbą. Mokykloje mokiausi. Šiaip labai ta tokia artima kultūra man buvo ta prancūzų kalbą. Nu, moku. Sako, tai mes tave priimsim. Bet sako, mokėsim minimumą. Olegas tada mokėjo 800. Koks šuolis, ar ne? Aš Kalnapilį uždirbau, buvau verslininkas. Bet aš galvojau, kad čia birža. Ir viskas čia bus labai faina. Ir čia man naujos galimybės. Ir įsidarbinau už minimumą. Tada buvo minimumas 400 ar 450 litų. Ir įsidarbinau. Labai greitai išleidau tos pinigus, kuriuos buvau Amerikai. Ir aš dar 3 mėnesius tikrai pragulinėjau, vadinkim, taip iki to, kol pradėjau į darbą. Tikrai buvo sunku toks. Nu, jau buvau suplanavęs, ką darysiu. Ir čia bam, toksai. Ir šitas tai su tuo pradėjau, tikrai buvo ir mikriukų važinėjau, ir čia Kalvarijų gatvėje gyvenau, ir su to pačiu Olegas ir sūnus 16 mikriukų į darbą važiuodavau, žinai, toksai visą kitą. Bet ten man paėjo, man tikrai paėjo, aš nebijojau atsakomybės, o ką reiškia atsakomybė, tai reiškia, tu pasižadi žmogui, kad tu atveši jo krovinį. Jam reikia antradienį jo krovinio, ir tu pasižadi, kad atveši, o tu neįvelnio, nežinai, kaip tu išveši. Tu nežinai, bet tu prisimi savo atsakomybę. Ir aš ėmiau tą atsakomybę ant savęs, ėmiau, augom. 5 mašinos ten išvažiuodavo kas savaitę iš tos Prancūzijos. Paskui sako, gal dar prijung ten kokią Ispaniją, prisijungiam dar Ispaniją. Paskui ten grįžo kolegė iš dekreto, dar prisijungit Turkiją ten, prisijungiam Turkiją. Nu viskas čia sukosi. Ir buvo toks klientas, jis įveždavo baldus, o į Prancūziją iš Prancūzijos krovinių būdavo, o į Prancūziją nebūdavo. Ir tada, kai mašina važiuoja tuščia, nu nėra tokios matematikos. Nu ne, o man mokėdavo procentą, aišku. Ne? Ir tikrai labai gerą algą mokėjo, šumoliai ten, žinai. Ir nėra tokios matematikos. Ir aš pasiėmiau vieną klientą, kuris turėjo daug eksporto. Bet jisai buvo sudėtinga, buvo baldai. Su jais reikėdavo juos, ten Vievy gamina komodas, ten Šiauliuose kėdes, ten kažkur dailintoji stalai. Nu, tu viską suveži, sukrauni, bet tu į vieną parduotuvę tu turi atvežti 2 komodas, 5 stalus, 6 kėdes. Nu, ir tu turi krauti, kaip į tas parduotuvės važiuot. Ir žinai, ir sako vadovas, sako, plemba, nu, tu tą klientą. Aš į 2 metus gal tą klientą kalbinau, kad, žinai, kamon. 2 metus? Jo, kad, nu, reikia, nu, aš vis ieškodavau, jie vis ten pamesdavo, vis kartais, nu, duodavo mums išvežti tą krovinį, kartais neduodavo, nu, ten vis kalbinau, ir, vat, kaip išsiaiškinau visus tuos skaudulius, ko jam ten reikia, kad jį reikia išrušiuoti, kad visa kita, kad jūs man atiduos, ir tada aš jį paėmiau. O čia vadovas sako, nu, kad, lemba, nu, čia toks kemarojus, na, fik mums tas klientas, čia ir sandėlys nepatenkintas, kad krauti reikia ir visa kita nereikia. Nu, ir sako, atsisakyk tu, ir aš atsisakiau, ir mane taip biškutį, žinai, taip. Nu, tai biškį užgavo tas dalykas ir jau buvo, ir jau dirbo ne taip. Nu ir viskas. Ir aš nuėjau vadovui, pasakiau, kad man tas transportas jau va, viskas atsibodo, aš nebenoriu jo daryti, išeinu. Nu ir kokius 3 mėnesius išgalėjau nedaryti, net negalvojau, apie ką čia darysiu. Nu toks buvo, vėlgi tokia, žinai, bam, tipo, vat, nu kažkas, vat, ne taip. Ir po 3 mėnesių atsidariau savo įmonę. Transporto įmonę, pradėjau vežti tuos baldus.
ten su tuo klientu taip išėjo, taip susitarėm, žinai, kad jam vis dėlto niekas nesprendė tos problemas, aš mokėjau. Tai atsidariau savo transporto įmonę, aišku, matematikos aš nemokėjau skaičiuoti, žinai, aš jam išnuomavau sandėlį, ten tą sandėlį padariau, kaip reikia, tiem baldam pritaikiau, taip toliau. O pasirodo, kad čia, nu, ne taip paprasta. Čia reikia skaičiuoti, kad daug tų klientų būtų, kad matematika. O tu čia turi ir vežti, ir pardavimus daryti, ir visus. O aš pardavimus visą laiką buvau geras. Nu, gal mano pardavimai ne tai, kad aš vėlgi pasikartos, ne lipšnus, ne landus, ne ten kažkoks, bet atsakinga. Nu, tu man pasakėjai, kad reikia padaryti, ir aš einu daryti tuos namų darbus, ką ten reikia padaryti, ir nelabai galvodamas apie matematiką. Ne? Galbūt labiau apie tai, kad tau skauda, tu manęs atvirai paprašėjai, aš nu, turiu tau išspręsti. Nu ir taip dirbau su ta transporto įmonė, visai ten buvo ir up ir down, ir dar per tą laiką, kol aš turėjau savo įmonę, pasiūlė man išvažiuoti ir į Turkiją. Turėjau tokį, Turkas atidarinėjo liniją, iš Adremo laikų Turkas atidarinėjo liniją vežti dalinius krovinius į Lietuvą, Baltarusiją. Vėlgi, sakau, pas mane nebuvo tos rusų kalbos barjero niekada, aš kažkaip, vat, man su kalbom visai lengvai gaunasi, nors mokykloje nežinojau, kad tai bus. Mokykloje aplamai man. Aš nesupratau, kam aš mokausi tą mokyklą, iš tikrųjų. Tai vat, jeigu mes apie tai, kad tu sakai, ten nori struktūruotai jaunimui pasakyti ką, tai aš vienas dalykas, ką labai norėčiau pasakyti, tai vat, reikia pirmiausia mokykloje suprasti, kam jie mokos. Tam, kad išplėstų savo softą, kad tas softas galėtų apdoroti paskui visą kitą informaciją. Tai aš mokykloje mokiausi tas kalbas, bet nu, nesupratau, ką mokausi ir ne visiškai taip jas mokiausi, kaip, bet nu, vat, paskui gyvenime paėjo. Tai reiškia, tas turkas sako, davai, tu čia kaip ir padėk man čia atidaryti tą įmonę, bet jis mane padarė nu, pardavimų vadovą. Buvo vadovas ir mane jisai padarė pardavimų vadovas. Aš vos atkentėjau tuos metus, buvau pasirašęs kontraktą. Kontraktas buvo labai geras, pinigingas, bet vos atkentėjau metus samdomo darbo. Nu, toks buvo barjeras labai. Ir aš už tai labai gerai suprantu dabartinius savo darbuotojus, nes vat, samdau dabar keičiu vidurinės grandies vadovus. Nes tikrai noriu labiau plėsti savo verslą ir tikrai žinau, kad reikia man daugiau laiko, tai tikrai labai suprantu, ką tai reiškia, nes turiu tos patirties, nes labai buvo sunkus metai. Aš čia kaip ir vadovas, savininkas, vadovauju, čia kur reikia, čia skrendu, kur man reikia, darau, ką man reikia, o tenai kažkas rėmų. O kodėl tu čia, o kodėl pas tą klientą, o kam? Ir man tada dažnai iš karto vėl tas pat pati istorija, čia aš stengsiuos, o tam nepatiks ir ką mes čia su tuo darysim. Tai taip dirbo ta mano logistikos įmonė ir čia krizė ta Lietuvoj. 2010 metai tokie tikrai sunki, o pas baltarusus, rusus to nebuvo taip smarkiai. Ir jie čia pradėjo labai daug pirkti prekių iš Lietuvos. Čia pigu, kokybiška, gerai ir mes labai tokia kryptis pradėjom. Mes pradėjom labai daug krovinių vežti į Baltarusiją, į Rusiją, į Kaliningradą ir žiauriai buvo sunku pravažiuoti sieną. Nu, realiai, ten 160 km mašina važiuoja 4 paras, tie jau baltarusai atvažiuoja pas mus čia su vos ne su šautuvais ir sako, žiūrėk, ten pas mane krovinio 100 000 eurų, nu, žinai, ten plytelės, durys, ten langai, dar ten kažkas tai, o sako, aš žinau jūs lietuvius, tu jau pavogiai, jau tu man neturi, susirasdavo ir kur aš gyvenu, žinok, buvo, 2 kartus buvo atvažiavę, taip ieškot. O ten vairuotas Fede nuvažiavęs ant sienos, jie ten įstumdo tie deklarantai, muitininkai ir jisai ten vargsta 4 paras. Nu ir tada aš pradėjau suktis tarp tų mašinų. Pradėjau važiuoti tenai, managing, skambint, kaip ten pravažiuoti, derint, ar gerai padarėm, ar gal kažkaip geriau padarytim, kad tik tai pravažiuotų. Ir taip vieną kartą nuvažiuoju pas gavėjo muitininką, nes visą laiką yra tokia procedūra. Pirmiausia, išvežant krovinį reikia apiforminti eksportą, kad PVM nemokėti iš toj šaly, paskui reikia įforminti tranzitą, va čia dabartinis mūsų būnas tos biznis, o paskui reikia įforminti importo deklaraciją. Ir nuvažiuoju pas tą vieną deklarantą, kuris daro klientų importą ir sako, nu Jurgi, nu šiandien penktadienis, nu kodėl jūs atvažiuojat pas mane 8 valandą vakare? Suprasi, atvažiuotumėt antrą, mes visi išmuitintumėm, maitumėm, visi vakare normaliai miegoti, jūs išsikrautumėt ir važiuotumėt. Sakau, sorry, mes 4 ryto išvažiavom. Mes visą tą laiką vargom ant tos sienos ir šitas, jis sako, tai gal, sako, man atidaryti, sako, vat, skyrių, kuris būtent formins jums tos pasienio deklaracijas, darys ir, sako, ir tavo mašinos gerai pravažiuos. Tuo metu 14 mašinų turėjom ir bėda buvo, kad ten būdavo po 30-40 gavėjų įvairių daiktų toj mašinai. Sakau, nu davai, bandom. Ir jis į Maladėčioną, į tokiam miestelį, atidarė tą savo skiriuką tokį iš ten 2-3 žmonių. Ir mes pradėjom jam siūsti iš anksto dokumentus, jisai pradėjo forminti. Jisai labai, Dimitrijus dabartinis mano akcininkas būna stos, jisai labai nedurnas, nes tu įsivaizduoji 14 mašinų po 30, tai va čia vos ne
vos ne 500 gavėjų ir tu žinai, kam už dienos ar dviejų darysi importą. Tu turi dar laiko jiem paskambinti ir sakyti, žiūrėk, aš toks šaunus Dimitrius, tau padarysiu importą ir ten po 500. Tai jisai buvo suinteresuotas tą daryti. Aš tuo metu, žinai, negalvojau. Bet šiuo metu tai Dimitriui labai pasisekė, ta jo įmonė yra 36 Baltarusijos miestuose, nu, 36 ofisai, kai kur kartuojas, 36 ofisai ir virš 300 darbuotojų. Tarsime, taip išaugo, nu, ne vien tik mano tų siūstų iš ankstinių dokumentų dėka, bet išaugus įmonė, bet ir būna sta mūsų neprasta įmonė. Mes vis dėlto dabar forminam virš 38 tūkstančių automobilių per mėnesį. Per mėnesį? Taip, kertančių sieną, už tai mes matai, esam visose šalyse, mes turim būti ten, kur yra srautas. Mes dirbam Estija, Rusija, Latvija, Rusija, nu, Lietuva, Lenkija, Ukraina pasienis. Neseniai atsidarėm Rusijoje filialą, dabar bandysim eiti toliau. Bet kuriuo atveju jisai man išsprendė tą problemą. Ir tada sako, tai tu transportą tiek atidirbęs, tu jūs visus pažįsti, sako, o man pardavinėt patiko. Sako, tai gal ir kitiem pasiūlyti. Ir mano ta transporto įmonė veikia, bet aš pradėjau siūlyti kitom įmonėm va, tą sienos kirtimo problemos sprendimą. Nu ir mes taip augom, dabar turim virš 2400 klientų. Ką galėtumėm daryti? Aišku, mes 2012 nusprendėm, kad turim įkurti bendrą įmonę. Iš tikrųjų, aš taip stengiuosi, nes stengiuosi pririšti žmonės ir visai kitaip tada, kaip partneris, tai tu čia čik, tu uždarėjai, išėjai ir taip toliau. Tai stengiuosi vis dėlto nu, partneriauti, dalintis. Tikrai jisai man nemokėjo nei euro už tą įmonės dalį, aš galėjau irgi pakeisti partnerį, ne, su juo pradėti, paskui gal savo atidaryti, bet iš tikrųjų kiekvienas turi daryti savo tą, ką išmano. Aš dabar išmanau gerai pardavimus ir dabar jau galiu tikrai dasi sakyti gerai išmanau vadybą, nes investavau į tą milžinišką kiekį laiko ir dar didesnį kiekį pinigų, kad išmoktų vadovauti įmonę. Jurgi, kada buvo sudėtingiausias, bene sudėtingiausias gyvenimo etapas, kalbant iš verslo pusės? Tų sudėtingų etapų būna labai dažnai ir 14 metais turėjom iš Baltarusijos valstybės reikalavimą sumokėti 200 tūkstančių PVM, nes jiems vis negalim įrodyti, kad mūsų veikla yra susijusi su tranzitu ir nei PVM neapmokestinama, o dabar turim reikalavimą 1 300 000 tūkstančių. Tai iš tos pačios Baltarusijos? Jo. Ir mes ten turim ir paruoštus, ir dokumentus, ir tuo metu kreipėsi ir į mokesčių inspekciją, ir į transporto ministeriją, kad išaiškintų, ir visus kitus dalykus. Tai aš iš tikrųjų tuos dalykus, man tie iššūkiai patinka. Man patinka spręst problemas, ir aš nelaikau, kad tai yra sunku. Man labiausiai nepatinka ta fazė, kada man reikia grįžti, sukloti galvą po kaldrą ir gulėti, nu tokio, žinai, kad tu labai va, taip down. O down tai čia matyti nuo to, kad tave kažkas kitas pavaro. Ne? Tai ačiū Dievui, buvo, mes čia skiriamės ir su akcininkais vienu momentu, Bunastoj buvo dar du lenkai akcininkai, nes mums reikėjo daryti, kaip sakau, visą laiką stengiuosi aš juos pritraukti, reikėjo daryti tokias tranzitinės į Europą deklaracijas ir tuo metu mes neturėjom resursų, jie mums tikrai padėjo tais resursais, bet jie tais resursais ir patys naudojosi. Mes įkūrėm galimybę forminom ir lenkiškas jų mašinas, kurios važiuoja tuo tranzitu. Nu ir ten taip jau išėjo, kad žmonės pamanė, kad jų tas indėlis yra daugiau vertingesnis, negu sumokėti mums už tas paslaugas. Nu ir išsiskyrėm. Tai, bet tie dalykai visi yra sprendžiami ir man tada, aš turiu darbą. Aš esu darbštus, turiu darbą ir sprendžiu. Man labiau nepatinka, kai nežinai ką daryti. Tai čia nesakyčiau, kad man tai yra sunku. Kaip kovoji su tuo, kaip sakai, down, su stresu? 50, rūkimas, sport, nu kažkas tikrai yra. Aš žinok, jau dabar nekovoju, aš dabar kaip labai protingas žmogus ruošiuosi tam. Dėl to pradėjau lenktyniauti. Išsitaškai tenais. Ne, aš atbulai vadinu, aš ruošiuosi tam. Tu kai baigi 6 valandų lenktynės ar ten 1000 kilometrų lenktynės, tu supranti, kad tu viską gali padaryti. Aš ne iš tos pusės, kad ten man adrenalino trūksta. Aš labai ramiai važiuoju, aš labai esu toks, saugau ir savo turtą, ir kitų turtą, aš ten ne per daug perspaudžiu, bet ir man to adrenalino netrūksta, bet aš suprantu, kad galiu su viskuo susidoroti. Nes mes gatvėje visi atrodo, kad esam greiti ir galim sėsti į trasą ir važiuoti, o trasoje yra ten reikalų. Ir pravažiuoti tas ilgas distancijas, ten yra ir strategija, ir tu turi ir ne per greitai važiuoti, ir ne per lėtai važiuoti, ir laiku pasikeisti, ir pasakyti, kam važiuoti. Tai aš lenktynės šokau su parašytu, ten turėjau iš 4 km laisvą kritimą. Nu ir kai tu supranti, kad tu tam pasiruoši, teisingus veiksmus padarai, iššoki ir žiūrėk, viskas tvarkoja, ar ne?
šokau su guma nutilto. Tai irgi tam, kad tu pasiruoši, išklausi instruktažą, susidaroji. Tai aš raumenį, ruošiu raumenį tam susitvarkyti. Ne jau atsitikus situacijai, nu, tikiuosi, kad neatsitiks, žinai. Tikiuosi, kad nebus to, bet aš iš tikrųjų iš anksto ruošiuosi. Man buvo vienas iš tokių įdomesnių atradimų, turbūt, man kai buvo 19-20 metų, aš kasinėrėjau sportą, man sportas buvo vau, kilnojau geležį, man buvo kažkas neįtikėtinio. Nu, ir faktas, kad vienas iš didžiausių idealų man buvo Arnoldas. Jis Arnoldas savo knygoje rašė vieną dalyką, sako, kad aš supratau, kad sportuodamas, darydamas anksčiau atsikeldavau, du kartus sportuodavau, valgydavau, būdavo režimas, disciplina, nesitūsindavau, dabar senai, gerdavau alkoholio, nerūkydavau ir taip toliau, aš pasiekiu rezultatą. Sako, kad aš po to supratau, kad lygiai tokią pat discipliną aš galiu pritaikyti aktorystei, versle, žinai, politikai ir visą kitą, sako, man tai buvo tipo wow. Ir aš jo klausydamas galvojau, okay. Praėjo kažkiek laiko ir aš pradėjau kurti savo pirmą verslą, aš galvojau, okay. Man irgi sportė sekėsi, ten kažkokį tai rezultatą pasiekė, bet irgi tas reikalavo ten disciplinos, sporto, miego, valgio, viso kito, žinai. Aš galvoju, jeigu tą patį padarysi, tai suprantu, kad pas tave yra irgi tas pats iš kažkur iš vaikystės atėjo tas modelis, kad žiūrėk, ta darant, galima pasiekti. Galima išspręsti šią problemą taip ir anaip. Kodėl aš mėgstu kalbėtis ir mėgstu kalbėti, ar ne, nes daug dalykų išsiaiškinu. Čia sako, aišku, moteriška savybė. Nu, gali būt, kad turiu tų moteriškų hormonų. Gal už tai sunku su tais 10 kg susidarot, bet iš tikrųjų, kalbėdamas išsiaiškinę, tai aš manau, kad tu teisus. Ta prasme, iš tikrųjų, taip ir yra. Tuos visus dalykus ir iš sporto, ir iš kitų dalykų galima pritaikyti tiek versle, tiek asmeniniam gyvenime ir taip toliau. Tai absoliučiai taip. Ir aš... Ir man irgi labai Arnoldo istorija, iš tikrųjų, aš nežinau, kiek jinai yra sukurta marketingiškai patraukli, bet aš ir su Tysonu buvau susitikęs, irgi Tysono istorija mane irgi tikrai spunga, kad nu, galima ir up, ir down, ir vėl up, ir patartot, nu, ir viskas atrodo, kad labai, labai fain. Kur tu susitikai su Tysonu? Aš iš tikrųjų, vėlgi, dėl to, kad esu visą laiką atviras, esu labai... Nu, ta prasme, ir žingeidus, ir moku rusų kalbą, tai aš padraugauju dabar su ta pačia mokykla, sinergija ir su tuo pačiu Avetovu. Ir jeigu tu žinai, tokia yra skripto specialistė Anastasija Bielaškina, jo. Tai aš ją samdau kaip specialistą, kad jinai mums rašytų skriptus ir jinai tuo pačiu metu supažino su Avetovu. O kai tu nusiperki šiek tiek geresnį bilietą, į tą visą renginį, tai tu turi galimybę pabendrauti su ten esančiais speakeriais. Tai iš tikrųjų kalbos atveria tam tikras galimybės ir tu gali plėsti ir tai tenai. Žinai, tokie būna momentai gyvenime, kada, nu, pavyzdžiui, vieną pavyzdį pateiksiu. Gyveni ten 30 metų ir nesi girdėjęs ne karto žodžio metamorfozė ir neįsivaizduoji, ką tai reiškia, nu ir niekada nesi jo girdėjęs. Bet bam, iš kažkur tu jį išgirsti, pagalvoji, ką jisai reiškia, sužinoji, ką tai reiškia ir po to per ateinančią savaitę 3 ar 4 kartus tiesiog dar kartą kažkur girdi, kur žmonės vartoja ir naudoja tą žodį. Anastasija Bielaškina pirmą kartą vakar pamačiau, pasižiūrėjau trumpą jos video apie Instagramą. Nesu matęs jos gyvenime, nesu girdėjęs jos gyvenimo pavardės. Praeina diena, tu atsisėdi ir man pasakoji, kad jie samdai kaip copywriter. Žmogaus smegenys yra stebuklingos ir su jom galima labai labai daug padaryti. Iš tikrųjų. Ir jos tikrai labai daug gali. Ir vat kaip tu sakai, tai apie tai mes ir kalbam, ar ne? Kad bekalbant, besidomint, įsitraukus, tu kažkur tai eini, tobulėji ir taip toliau. Ir jos tie skriptai, kurie daro, vėlgi žmogus autoritetingas daro, jie tikrai mums labai smarkiai padėjo įmonė. Mes tikrai paaugom, supratai, mes tikrai labai smarkiai. Klausyk, kada supratai, kad baigus akademinius mokslus, tai dar ne kelio pabaiga ir kad galima mokytis įvairiausių kitų dalykų ir būtina tą daryti? O labai gerai tu pasakėjai, akademiniuose mokslus. Aš žinai, aš universitete mokiausi 3 kartus ir mokiausi tą patį. Kas studijavai? Aš Vilniaus universitete, tarptautinio verslo mokykla buvo įkurta, toks fakultetas, ir aš tarptautinio verslo vadybą. Ir aš ją kartojau 3 kartus. Ir kai paskutinį kartą aš tą kursą mokiausi, aš tiesiog rijau. Ir va tada supratau, kad vis dėlto iš tos informacijos galima kažką tai padaryti. Nes pirmą kartą aš nuėjau iš karto tiesiai po mokyklos. Ir po mokyklos man čia tas verslas Alytui, tie barai, visą kitą sunku važinėti, aš pamečiau. Pamečiau negerąją prasme, nes man mokėjo mamytė mano už tuos mokslus. Ten pusę metų, man atrodo, kainuodavo 2400 litų. Man buvo naudingiau už kitą pusmetį nesumokėti, negu sumokėti.
Ir, žodžiu, nesustabdžiau aš ten to mokslo, bet man ten patiko. Man ten iš tikrųjų patiko, nu, vat, viskas, kas vyko, patiko. Ir kai aš jau pradėjau dirbti čia transporte, aš sugalvojau, kodėlgi negrįžti. Nu, vat, ir grįžau į tos mokslus, pradėjau mokytis, viskas labai fainai ir gerai, labai geri faini kursiokai, viskas labai gerai, bet paskui aš sugalvojau daryti savo verslą. O jau kai darai savo verslą, tai iš tikrųjų tu pats turi būti savo laiko šeimininkas ir ne visą laiką gali ten nuo 4, aš į vakarinės vaikščiu. Tu gali būti, o kai tu nebūni, jau yra labai sunku, nu, tam tikram verslo etapui. Ir vat grįžau trečią kartą, jau kai tas verslas pasiekė tam tikrą lygį, jau kai atsirado delegavimas, atsirado žmonės, aš jau pasimokiau, jau supratau, grįžau tenai, aš nieko nepirkau, viską dariau pats. Aš diplominį darbą pats rašiau ir kaifavau jį rašydamas, rašiau vienas. Bakalaurinis darbas buvo apie mano verslą, tai yra lyginau buvusią garantiją, kurią mes, kaip sakant, nugalėjom, tai ten buvo tokios tirknygelės, čia yra specialus toks tranzito procedūra, tirknygelės ir lyginau su savo vat, sukurtų produktų, su savo tom garantijom lyginau. Tai aš gavau 8 vien tik tai dėl to, kad nemokėjau performinti, nes jau man buvo per daug ir per ilgai žiūrėti YouTube, kaip ten tie nustatymai tam Word'e darosi, kaip ten visas tas išnašas aprašyti teisingai, tai buvo man kosmos. Nu, nes pakomentuoti niekas mano darbo nelabai kas galėjo, aš vat VGTU tada, tas pats dėstytojas mokė ir ten ir Vilniaus universitete, VGTU vaikščiau į konsultacijas, nu, sako, nu, gerai, tai bet sako, tu gal čia susirask, nors, ai, aš pats. Ir iš tikrųjų pats viską padariau ir paskutinį kartą, kaip mokiausi, man, aš buvau visą laiką paskaitose, aš ne tik, kad labai po paskaitų kažką labai daug smarkiai ten tikrai investavau ir dariau, bet skirdau laiką paskaitoj, visą 100%. Taip pat įdarydau ir ten rydau, ką tas dėstytojas pasakoja, klausdavau, domėdavau, įsidarydavau, arba jeigu reikėdavo kažkokią prezentaciją, pasiruoštą viską, keldavausi 4 ryto, važiuodavau tiesiai ten į universitetą, atsisėdavau ten antram, trečiam aukšte ant tos tokio pilkos odinės ofkutės ir, žinai, ir pasidarydavau tas prezentacijas ir konkrečiai pasiruošdavau pasimokti. Tai man buvo, nu, va, wow, tada aš supratau, kad galima. Žinai, kodėl sakai, kad ryjai ir pasrašiai? Nes aš, vat, kada išleidau knygą, aš važinėjau po Lietuvą, mes 17-18 miestų aplankėm ir aš pasakau apie adekvatumą, neadekvatumą. Tai, ką mes darom kiekvieną dieną, negalvodami, net nesusimastydami. Ir aš sakau, žiūrėkit, jūs užbaigė mokyklas, jūs išvažiuosite, įstosite į kolegijas, universitetus, daugelis iš jūsų. Sakau, supraskite vieną dalyką. Jūs įstosite į universitetą gauti ne diplomo ir praslys 4 metus, o jūs ateinat gauti žinių. Sakau, kada jūs suprasit, kad jūs ateinat dėl žinių, pasikeis jūsų mąstymas, pasikeis jūsų visas pasaulis ir pasikeis taip, kaip dėstytojai jūs žiūri. Nes aš, pavyzdžiui, mokiausi irgi. Aš galvoju, kad aš ateinu, aš kažką jiems esu skolingas, kad jie man duotų diplomą. Iš tikrųjų, tai jie man yra skolingi informacija ir aš ateinu dėl informacijos. Tai vat aš kaip suprantu, trečias kartas buvo būtent toks. Jo, man trūko tos informacijos, bet ir marketingo, ir teisės, ir protokolo, ir viską, kaip prieš tai ten tas protokolas, tai man nesąmonė, kažkokia, kur čia silkutė, kur ten dėsi. O dabar tu nueik į kokį geresnį renginį ir tu ten jautiesi kaip balta varna. Nes aš neturiu tiek laiko ten domėtis kažkur tai rinktis, kaip ten ką daryti ir taip toliau. Tai aš manau, kad pagrindinė dabar švietimo mokslo sistemos spraga, nes sakau, sūnui 11, dukra va tuoj vėl eis į mokyklą, yra tai, kad nesugeba išaiškinti, kam jie mokosi. Vat, tas ryjau, tai dėl to, kad pas mane jau buvo poreikis. Nu, turi vaikam sužadinti, vaikam ar paaugliam, ar jau tokiem rimtiem sužadinti poreikį, kam to mokytis. Ir aš dabar, vat, kaip tu su Anastasija pasakei, man taip vis ISM-as, nes aš tada rinkausi tarp TVM-o į ISM-o, ir man taip ISM-o dabar vadovų tie mokymai, man vis taip, žinai, vis smegenyse kažkuris op, užsidega. Ir aš apie tai svarstau, kad vėl sugrįžti, vėl padaryti, nes tai yra ir aplinkos pakeitimas, ir rato. Žinai, kaip man smagu, aš dabar turiu 3 laidų kursiokus. Aš turiu labai daug žmonių, kurie tikrai užima tikrai labai dabar geras pareigas ir su jais labai įdomu su visais pakalbėti ir pabendrauti ir tai yra smagu. Tai viena, tai vėl tos pažintys ir vėl žmonės. Nesakau, visa informacija dažniausiai yra žmonėse ir jie gali papasakoti kažką tai. O kitas dalykas, nu, aš labai noriu šiek tiek išeiti iš to entrepreneurio lygio, labai norėčiau išeiti į verslininko lygį. Nu, vat, norėčiau. Ką turiu omeny? Vis dėlto dabar visa ta vertė. Nevadovaut. Visa ta vertė, kurią aš sukuriu, tai yra toksai, žinai, darbas. Va, toks su šupeliu kasimas, žinai. Aš dar nesugebu organizuoti tų ekskavatorių ir visų kitų procesų, kad viskas taip vyktų. Vis dėlto, aišku, ir laiko labai daug užima.
Nu, pas mane virš 300 darbuotojų ir 6 šalis. Ir komunikacija, kalbos, ar ne, turėjau lenkų išmokti kalbą, kad su lenkais galėčiau susikalbėti, ar ne. Nu, dabar Ukraina labai sėkmingai eina, auga tikrai ta rinka, ten tikrai labai gera. Nu, ačiū Dievui, jie ten rusiškai dar kalba, bet vis tiek. Tai labai suvalgo daug to softo ir aš neturiu tokios, nu, vat, žinau, kad būtų dar faina. Dabar Kinija labai aktualu. Nu, Kinijos siena yra didžiulė. Ir ten, ir tas mūsų know-how ten yra pritaikomas. Nu, bet va tos tokios, žinai, energijos, nu, va jos biškai trūksta. Tai va aš noriu pasisemti, va noriu surasti, ką tie žmonės daro teisingai, kad jie, va, atsiranda, jie išlipa iš to viso. Nes aš, gal kitas dalykas, kad aš vis dėlto vadovauju savo charizmą daugiau. Taip, aš mokiausi pas Aleksandrą Friedmaną ar ten Vladimirą Tarasovą, kaip reikia tas užduotis, žinai, deleguoti. Nusiskanuoji žmogų ir įvertinę, ar tu jam gali paskirti tvorą nudažyti, ar tu turi jam pasakyti, kad tu turi nusipirkti ten švitrinio popieriaus tiek ir tiek metrų, tada turi sulaukti, kol nelis lietus, tada turi nueiti paskaičiuoti kvadratinius metrus ir tada nueiti nusipirkti mėlynų dažų, ar tu gali tik tai pasakyti, o, jo. Tai vat, aš tuos dalykus jau suprantu, moku, bet iš tikrųjų, Ir rinkose aš kitose dirbu. Dabar lenkai nuo mūsų lietuvių skiriasi kaip diena ir naktis. Ten visai viskas kitaip. Lietuvoj kitaip, Baltarusijoj dar kitaip. Na, kodėl čia apsaus? Kiek tu kalbų moki? Lietuvių, rusų, prancūzų, lenkų. Taip, moku ir angliškai šiek tiek, ir rusiškai moku, ar ne? Lietuvių, anglų, rusų, lenkų, prancūzų. Nu, kaip minėjau, 5. Taip. Ir mes vėl grįžtam ir visą, žiūrėk, mes visą valandą kalbam apie bendravimą. Sakai, turi tris grupiokų, kursiokų laidas. Moki 5 kalbas, ten bendravimą. Taip, viskas aplink bendravimą, Jurgi. Gal aš tą bendravimą kitaip laikau. Galbūt. Galbūt. Aš neturiu draugo. Nu, pavyzdžiui. Aš turiu, mes va ir bendrą pažįstamą turim Romualdą, ar ne? Fainas žmogus ir Alesija. Nu, mes pabendravom, bet, nu, aš neskambinu jam ir nesakau, žinai, kad o ten kažkas man taip ar taip atsitiko, ar ten kitaip atsitiko. Aš labiau dėl business case'o kažkokių tariuosi, ar ne, o ten tokių. Šiaip iš tikrųjų, aš tikrai esu atviras ir žmonės tą priima ir mes su jais bendravom, bet kad aš tą labiau laikiau gal. Taip, aš ne prieš, aš esu atviras, aš visada visiems padėsiu. Jeigu paprašys manęs, aš tikrai padarysiu net ir dabar prie savo užimtumo, prie savo galimybių, prie viso kito, aš visada esu pasiruošęs padėti ir man kartais labai keista, kai pasako žmogus ten, žinai, ne. Aš ten po šiai dienai dar savo draugui, nu, vat, draugą vadinu, ar ne, bet žmogus man Lenkijai padėjo atsidaryti įmonę, nes buvo ten sudėtinga, ar ne, ir ten per bendrus pažįstamus verslininkas, kuris turi didelį verslą Lenkijoje, jisai man ten padėjo. Nu, ir jisai ten, žinai, jis mėgsta automobilius, tai nusipirko ten Ford Mustangą, ir ten naujas Mustangas Lenkijoje niekaip negali gauti priekinio stiklo. Nu, tai sako, nu ką aš, auto pliusą, Kaune suradau tą stiklą, ten tas sako, atvežkit man ten užstatą, aš tada jum ten atvešiu tą stiklą, nu ir lakstau su tais stiklais, ar ne, o trečią kartą važiuoju į Kauną ir vis nesugebu paimti, nes laiko užtenka, bet paskui vešiu į Lenkiją. Ir aš po šiai dienai daug tokių dalykų darau, žmonėm padedu, jie tai atsvertina, bet aš tada galiu kreiptis ir pas jūs, kai man reikia pagauti. Jurgi, geriausias speakeris arba prezentacija, kurią esi kada nors girdėjęs nuo scenos? Ar gražu šau, ar gražiai... Nesabu, kas įspūdį paliko? Vieną didžiausią. Dabar man į galvą šovė paskutinis, kuris man labai patiko, tai Garis Kasparovas buvo Ebite, ar ne? Bet iš tikrųjų, man labai sunku taip pasakyti, kad išskirti vieną, nes aš šiek tiek einu į tuos dalykus jau kitaip. Ir aš net labai imu visą laiką to-do listą ir idėjų listą. Ir kartais aš ne į patį speakerį, o kartais ta mintis kažkur tai nuveda. Nes paskutinė, kur buvo daug prezentacijų, tai buvau Litbano renginy, nes tapau ne taip seniai Verslo Angelų fondo nariu. Pradedu savo investuotojo kelią eiti. Ir ten buvo daug verslų prezentacijų, ten buvau tokį konkursą paleidęs ir ten tie mano konkursantai tenai darė tas prezentacijas ir kitų verslų, ar ne, buvo prezentacijos, tai
Tai iš tikrųjų, va tenai man padaro įspūdį, kai žmogus kalba ir kalba apie tą savo, apie tą savo verslą, kaip, kaip apie vat, kažką tai, ar ne? Bet aš iš to, kai jisai kalba apie verslą, aš iš karto bandau kažką pritaikyti savo, žinai. Vat, kažką girdžiu ir vat, iš karto pas mane atsiranda ir idėja, ir to-do listas. Tai vat, aš gal dėl to nueinu į tas, tas man šiek tiek jau atsitraukia į šoną. Kada klausai prezentaciją, užsirašinėjai kažką? Visada. Visada užsirašinėjau. Visada užsirašinėjau, bet neužsirašinėjau prezentacijos, nes aš pastebiu, kad kai kurie žmonės daro tas notacijas visos tos prezentacijos, ką pasakė. Ne, aš darau tai, ką man kyla, nes dažniausiai kyla tai visiškai nesusiję. Interpretuoji. Jo. Maksima pristatinėja, kaip jie čia fainai senamiestį dirbo savo parduotuviai. Aš iš karto galvoju, ką mes galim pritaikyti savo klientų aptarnavimo kokybei, ar kur galėtum įsiaiškinti. Aš negalvoju apie tai, o faina ir mum būtų čia padirbėti, nors gal būtų ir faina. Bet iš karto galvoju, kad o mes to ir to ir to dar nepadarėm savo klientam. Tai aš visą laiką darau, nes jeigu aš tik tai neusirašau, man trukdo, nes ta mintis man kažkur visą taip sukasi. O to softo vis dėlto iš tikrųjų jo šiek tiek trūksta dabar. Nu, tikrai, aš taip vadinu, žinai, nes tikrai labai daug yra tų dalykų, kuriuos reikia prisiminti. Sakau, turiu gerą atmintį, tai viskas galvoju, tai sukasi, tai labai mėgstu tos sąrašus daryti. Jurgi, paklausiu dėl trijų knygų. Knyga numeris vienas, kurią knygą patartum perskaityti ir arba jau davė perskaityti savo vaikui, sūnui, dukrai, nesvarbu, būtinai? Dabar taip, nenuskambės visiškai versliškai, bet aš labai... Mano mama turi didžiausią biblioteką, tai yra vienas kambarys, 40 kvadratinių metrų yra vien tik tai knygos. Mano mama labai labai daug skaito ir man prieš užmiegant dažniausiai labai skaitydavo, bet man vaikui skaitydavo apie tremtinius, apie... Jinai ką tuo metu skaito, tai jinai skaitydavo tiesiog garsiai. Ir jinai labai norėjo, kad aš skaityčiau. Ir aš nei velnio neskaitydavau, nes tas buvo toks kaip nu, primestas, kaip prievartinis dalykas, brukimas. Ir aš visiškai neskaičiau. Ir aš neskaičiau, kol, man atrodo, Oze knyginė, neužtikau detektyvo Frosto. O prieš tai ėjo toksai serialas, jeigu kas žino, toks angliškas detektyvas Frostas, toks bičias su aptrintu plošim, labai toks geras, labai ilgas toks detektyvas. Aš kai gyvenau vienas Kalvarijų bute, turėjau tokį mažą šilelį, tokį mažiuką, aš labai mėgdavau, nes jisai eina 2,5 valandos ir tu gali užmygti. Ir pabusti, ir niekas dar nepasikeitė tam. Nu, man jisai, aš žinojau tą personažą, viską ir žiūriu, o, nu, čia toks asociacijos, tada laisvas, jaunas, žinai, viskas ir ta knyga. Ir aš galvoju, blemba, to serialą pabandžiau susirasti, ne, niekur nesuradau, nei ten angliškai, nei lietuviškai, ir tą knygą pasiėmiau. Ir blemba, ir man paėjo. Ir aš žinok, skaitydavau iki 3 nakties, ir tai aš dabar savo sūnui bandau rasti knygas. Mes su juo einam ir bandom tam, kad nes jis irgi neskaito. Tam, kad užkabintų istoriją, kad kažkas tai vyktų tokio, nu vat, wow, tai vat vėl, kad jisai suprastų, kam, nu vat, kam skaityti, kad būtų faina istorija. Tai mano dabartinėje situacijoje, aš savo sūnui tikrai jisai man perskaito, aš jį motyvuoju, dalinuosi, ten Xbox'as pas jį yra, tai jisai Xbox'o ten tuos pultelius perka po 150 eurų, už 5 perskaitytas knygas, ten ir podo ausinės ir taip toliau, tokia yra motyvacija. Bet mes ieškom, tas knygas vis keičiam, ieškom, nes iš pradžių reikia pasiskaityti. Nu, jeigu taip kalbėti apie mano visas tas knygas ir kokias aš ten bandžiau, taip, nu, sunkiai nenorint skaityti, tai gal mano pirma, man atrodo, Tony Robbins, tai neribota gale. Jeigu taip, man atrodo, kad va, tuo metu, kai man buvo down, tai aš ją taip sunkiai, tikrai paskaitau, užmiegu. O vat būtent po to va, detektyvo Frosto, aš ten nusipirkau visą liniją, man atrodo 6 ar 7 knygos ir aš žinokis, vos ne per 2 savaites perskaičiau. Aš po to pradėjau labai skaityti. O dabar aš skridau į Stambulą ir vienam lėktuvė susėdom taip sutapo, kad su Algirdu Karaliu. Ir sakau, nu vat, būk geras, man reikia to greito skaitimo, padaryk tu man individualius mokymus. Sako, sorry, aš tiek turiu dabar viso šito, bet tu ateik pas mane į vakarinę dalį, kai aš darysiu Kolibrio metodą. Ateik pas mane į vakarinę dalį ir tu, žodžiu, praeisi tą kursą. Tai vat aš dabar išpirkau gegužės mėnesį eisiu greitą skaitymą, nes pas mane dabar knygos yra visur. Mašinoje, vat, I8 turiu vieną knygą, X5 turiu kitą knygą, kupriniai pas mane, kur lėktuvės skrendu, dar kitą knygą, prie naktinio staliuko dar vieną knygą, bet jau tos knygos tokios jau, nu jos jau mane kelia į ten kitą levelį. Ir tas žmogus, kuris vat dabar pradėtų skaityti, tai jam ten, nu, pokalbis, kurio visą laiką bijoji. Nu,
jeigu tau smegenyse dar nėra, kam tu tą skaitai, tu ten skaityk tai kaip nuo žasies vanduo. But, o visiems žmonėms aš manau, kad 7 sėkmingo žmogaus įpročiai. Tai yra tokia, toks know-how, kuris yra visą laiką pritaikomas ir daromas ir jisai turėtų būti skaitom. Jurgi, kelių metų pirmas milijonas atsirado? Oi, pirmas milijonas netaip seniai atsirado, aš manau, kad 33. Nurovės toga? Ne, visiškai. Atsirado turiu minį turto vertė ar tiesiog skaičių sąskaitoj? Ne. Sąskaitoj turto pas mane tokio nėra. Tai yra tik tai labai, labai aiški situacija. Skyrėme su esamais akcininkais ir reikėjo mums įsivertinti turtą. Ir mano akcijų dalis buvo įvertinta 1 300 000, kažkas tokio. Tai po šiai dienai... Aš jeigu taip atvirai, tai aš sąskaitoj turiu pinigų išgyventi 5 mėnesius. Bet aš žinau, kiek aš išleidžiu, aš tikrai žinau, kiek išleidžiu per mėnesį pinigų ir aš savo sąskaitoj turiu pinigų, kad išgyvenčiau 5 mėnesius. Visa kita turta? Visa kita tai yra akcijos. Kiek procentų to turto likviduojamo greitai? Likviduojamo greitai? Matai, kadangi mano įmonė dabar turi 3 akcininkus, aš manau, kad mano esamas turtas yra greitai likviduojamas. Nes įmonė veikianti sėkmingai ir tai padėtų greitai ir kilos. O be to mes esam tikrai sėkmingi ir vis karts nuo karto gaunam visokių pasiūlymų iš rytų įmonių, kad norėtų įsigyti ir taip toliau. Tai tas yra. Dabar aš kaip investuotojas bandau investuoti į kažkokius startupus, kurie kol kas dar toli neatsitraukiu, investuoju į tuos startupus, kurie sinergizuoja su mano verslu. Tai yra, arba jie padeda mano verslui tą startupo know-how, arba aš galiu padėti tam startupui su savo žiniom. Jo, bet tai tokie atsargios investicijos. Automobiliai, ką esi įvairavęs įdomiausio, fainiausio, galingiausio? Fainiausio, galingiausio? Nenuskambės labai wow, tai matyt TCR'as. Dabar atėjo nauja lenktynių mada, atsirado, reiškia, kėbuliniai automobiliai, jie vadinasi TCR'as, tai yra Seatas Cupra, jisai paprastas 2 litrų, tas pats, kur stovi Volkswagen Passat, ten variklis, jisai turi turbinom ir paruoštą sportui, tai matyt čia iš tų, jeigu tai pagal arklio galės, šitoks greičiausias, čia lenktynių. O jeigu iš civilinių? O jeigu iš civilinių, matyt mano i8, tai yra mano pats toksai, arba aš neatsimenu. Svajonių automobilis? Labai noriu Bentley Bentaygos. Bliamba, jisai baisus. Tau gražus jisai? Aš nevertinu grožio, aš vertinu tą medžiagų kokybę, patikimumą ir be abejo įvaizdį. Nu kiek tai, 300 tūkstančių? Aš manau, kad 180. Naujas? Aš manau, kad taip. Tada nuvertinu jį, smarkiai. Jo. Kada? Dar noriu tą tarpą Gelandewageną pavairuoti, nes žiūriu, Lietuvoje jisai nepopuliarus, o aš vis tiek taip jau gaunasi, kad daug tu praleidžiu laiko tose rytų šalyse ir man atrodo, kad jisai toks, nors dabar išėjo naujas X5, bet aš norėčiau pabandyti būtent Gelandewageną. Tu vairavęs esi nors vieną? Gelandewagenų mane yra dabar netaip seniai sutikę ir vežė į susitikimą ir man tikrai paliko įspūdį būtent naujas. Naujas? Naujausias. Seno nesivairavęs? Seno ne. Nu visiškas šūdas. Jo. Nežinau, kaip papasakot. Nesupranti, kas tai. Visas dreba. Nu, taip jis ten tiesiog. Jisai visas dreba. A. 105 važiuoja, tu gaudai jį. Jisai nevažiuoja. Ryja 40 litrų. Nu, matai, pas mane irgi, vat, ant X5, kad būtų gražu, tai sudėti yra labai dideli ratai. Pas tavo M ar ne? Ne, pas mane yra 4.0. Aš paaiškinsiu, kodėl. Aš kai rinkausi, svaršiau, kad galbūt galėtų būti M, bet aš per metus nuvažiuoju apie 800 tūkstančių. Nu, visos šalys, aišku, dabar jau aš šiek tiek keičiasi, daugiau skraidau, tikrai galiu sau leisti daugiau skristi. Anksčiau ir į tą Ukrainą pjaudavau su mašiną, dabar jau aš skrendu, taupau laiką, viską, bet iš tikrųjų tiek kilometražas yra labai didelis. Ir juokiasi, va tas i8, čia yra toks automobilis, kuris pirmas toks tipo sportkaras ir hibridas, ar ne? Ir jisai turėtų būti vertę turėti po kažkiek metų, nes jisai turės. Ir pas mane tie kilometrai bėga pas jį labai greitai. Ir vat dabar buvau ką tik rastą auto ir jie čia man reikia jau daryti aptarnavimą ir sako 1000 kilometrų, tai sako, aš užrašysiu už pusę metų. Ne. Sakau, ne, tai gal mes susirašom gegužės 27. Ir akurat aš žiūriu, aš vat
į Rygą sulakščiau, dar kažkur tai, nesakiau, čia bus tik tai savaitgalinė mašina, aš jau niekur jos nejudinsiu, jau kaip man, kai jau man reikės nuotaikos pakelimo, pakeisti aplinką, sėsti važiuoti, ne, aš dabar važiuoju į susitikimus ir visur, kur reikia, lėkiu, aišku, ją pasiparkuo šiek tiek sunkiau, nu, jinai taip, nu, čia ir pas tave, žinai, su X'u būčiau atvažiavęs, čia pumptumto šalyga, tai būčiau užlipęs ir stovėjęs, žinai, o jau su jie šiek tiek sunkiau, bet nu vis tiek, nu, suku tuos kilometrus ir vienas nieko nepadarys. Klausyk, kaip automobilių visiškai fanatikų, kaip suprantu, geriausias arba gražiausias, kada nors tavo manimo sukurtas automobilis? Nu, žiūrėk, pasakysiu savo. Pasakyk. Lamborghini Diablo. Man jis yra gražiausias, nieko gražesnio nėra sukūrę žmonės. Matai, kaip tu dabar pradedi vardinti, aš sakau, aš matai, matyt, ne taip vertinu, vairavau tą automobilį. Diablo? Jo, aš jį vairavau, aš buvau Londone ir jį bandžiau tau, nu, ta prasme, nebandžiau, ten būna susimoki, ten, man atrodo, 300 eurų ir gali ten pavažiuoti ten kelis kilometrus, ar ne, su juo. Gerai, reiškia, tu žaidėjai tą Netfaspeedą, ar ne, nes aš irgi ištrindavau viską iš kompo, nes pas mane buvo kietajam diske 230 MB, ištrindavau ir jisai buvo toks juodas geras. Geras tavo šūvis labai. Aš iš tikrųjų, kažkodėl tai, man labai patinka BMW. Ir BMW ne dėl to, kad huliganiškai, ne dėl to, kad kažkas, man patinka gal, kad aš toje aplinkoje viską žinau. Jinai ir informatyvi, ir patikimos medžiagos, ir aš bandžiau jau jauti įsėsti kažkiek kartų. Jinai man tikrai man ta mašina patinka ir aš dabar pasakysiu E46 M3. Aš turiu dabar pasiruošęs lenktyniam tą automobilį, aš jį prieš 3 metus nusipirkau iš Amerikos, jisai stovėjo garaže ir niekaip mes vis nepriejo rankos, kad čia su juo pasiruošti ir įvažiuoti lenktynėse ir atsirado pirkėjas. Ir aš kaip priejau prie to automobilio, aš supratau, kad aš jo neparduosiu. Ir jisai tiek meilus automobilis ir nors jis ten ir sunkus ir ten dar kažkoks ir dar kažkoks, bet jis man tikrai labai gražus. Nu tikrai, man jis vienas iš gražesnių. Kai išėjus M8 keisi? Ne. Ne. Ta prasme, tai yra per brangu, neefektyvu, nes vat ir stuojam. Dėl to man reikia susiekimo priemonės, kuri, kad faina pažiūrėti, viskas yra gerai, bet iš tikrųjų man per brangu tas kilometras. Man nėra. Nors aš vėl nesu toksai kaip mano sūnus. Mes vakar kaip tik su įmonė turėjom labai fainą laiką, darėm tokį mini kartingų čempionatą su sportiniais kartingais, su nuominiais kartingais pavažiavom, o mano sūnus pradėjo karjerą savo kartingisto ir jis važiuoja sportinių kartingų. Ir va, sakau, mes čia visi išbandėm, tai dabar visi galėtumėm jau nulėkti irgi su tavim palakstyti, jau profesionalas. Jis sako, aš tai su sportiniu tik tai važiuoju, aš nevažiuosiu su nuominiu, nu, tipo nelygis. O aš iš tikrųjų man viskas tvarkoja, aš kai nuskrendu kažkur tai ir man reikia įsinuomoti, aš imu tokią mašiną, kad susisiekčiau, nuvažiuočiau, ar ten Renault Clio, ar ten Dacia Logan, ar ten kažkas tai, man visiškai nu, nėra to. Taip aš sutinku, kad tai yra tam tikras statusas įvertinimas, bet jo kartais net ir per daug, ar ne? Nes tas mano i8 šiek tiek jisai toksai per daug tok. Taip. Aš rūpinuosi savo, aš labai vertinu ir tikriausiai čia tu gali irgi pasakyti taip, tą socialinę vertę, ar ne? Nu, tas visas, jinai atneša naudos, iš tikrųjų. Aš tikrai pradėjęs įlysti į ten kokį YouTube ar kažkur, tai man lengviau susirasti gerą darbuotoją. Nes pradedi jausti jau, ne? Aš jaučiu ir komercinių pasiūlymų tikrai sulaukiu iš tos mano mažytės, aš dėl to ir sakau, aš įsivaizduoju, kaip tau rauna stogą vieną tiek, kaip aš jūs vadinu, minuloidai, ar ne, tai iš vienos pusės. Čia kas tokie? Čia tie, kurie skambina tau susiradę telefoną kokiu nors būdu ir pasakoja savo gyvenimo istoriją ir prašo, kad tu jį ten kaip kur nors padėtum žmogui, ar ne, tai yra visokių yra, ar ne, tų žmonių. Tai ir kitas dalykas, tai, nu, jie susiranda, pasižiūri ir kada renkasi, dabargi jau ta rinka vėl tampa darbuotojo, nebe darbdavio. Tai jie susiranda, kad vat, aš esu toks atviras, ten dalinuosiu tą informaciją, darau taip toliau, padaro. Ir ta mašina mano i8 man padeda tam įvaizdžiui, tai socialiniai vertei, tu toks žinai, toks patikimas. Tai vat, dėl to ir sakau, kad suprantu, kad tai turi būti, bet man nėra taip, kad aš jau čia išėjo naujas modelis, tai turi būti ne į tą naują persės modelį ar čia dar kažkaip. Aš labai paprastai.
vis, kai dirbi, tai viską pamiršti. Jurgi, kam YouTube kanalas? YouTube kanalas yra skirtas tuo pasidalinimu, kad aš galėčiau pasidalinti ir žmonės sutaupytų ir padarytų shortcutus ir nesimuštų galvą į sieną taip, kaip aš kažkur tai daužausi. Nes labai gerai tu pokalbė šiuo metu sakėjai apie tuos visus smegenis, nes kada išgirsti vieną kartą, paskui pradedi ir kitą išgirsti, žiūri, op, ir pritaikom ir taip toliau. Aš tikrai nerealių dalykų atradau darydamas šitą verslą, bet kad aš juos atrašiau, aš tikrai skraidžiau ir į Londoną į seminarus, ir į Rygą važinėjau, ir į Maskvą, ir tai kainavo tikrai krūvą laiko ir krūvą pinigų, bet aš kai kuriuos dalykus sužinojau ir norėčiau, kad kiti tą iš manęs paimtų ir jeigu aš sugebėčiau auginti autoritetą, o tai yra autoriteto auginimas, aš norėčiau tuo dalintis. Kitas dalykas, kai čia mes tarėmės, kai mes nuvesim pokalbį pas tave, man irgi svarbu tam tikrų dalykų neteisingai nesakyti, bet aš vis tiek atvirai pasakysiu, ar ne? Aš noriu klausti pas žmonės, pas tokius žmonės kaip tu, pas kitus, kaip jie tą padarė, kaip jiems tas pasisekė ir taip toliau. Ir kai tu darai be kameros, mane irgi gali priimti tokiu ne visai stabiliu, nu žinai, ten pribėgo kažkoks bičias, sako, o kaip tu čia tą milijoną padarėjau, kaip čia du, nu gal galvoju, ar tu čia atimsi, ar pavoksi ir taip toliau, ir aš jau matau, kad ta kamera iš tikrųjų padeda. Ir tikrai, ir vat iš paskutinių interviu mes ten važiavom į Telesoftą, buvom, nu vau, nu ta prasme, ta kamera tokia, kaip žinai, kaip aišku, tai yra tik tai fantas, nu tai praeik kaip, nu, priežastis, ir gal ir pats gali tą viską padaryti, bet jinai iš tikrųjų padeda. Tai tam jisai skirtas, kad sužinoti, pasidalinti visų pirma, o visų antrą sužinoti daugiau ir vat kaip padaryti tą. Tai aš tikrai norėčiau, kad mes, mano įmonė pasiektų 500 milijonų apyvartą, nes aš manau, kad tai duoda dar nu, didesnius rezultatus ir didesnius pasiekimus ir noriu ir daugiau pakeliauti, ir daugiau pamatyti, ar ne, tai gal ne tik tai man atostogos rūpė, aš vat toj pačioj, apie, šiandien daug apie Rusiją kalbam, bet toj pačioj Maskvoj buvo labai fainas, tokį mes bandomai darėm su keliais verslininkais, reiškia šešiesą mes nuvažiavom į didelę įmonę Rusijoje, jie gamina tokius, kaip čia, verslo dovanas, bet verslo dovanas daro asmeninis. Nu, gali gauti asmeninį monopolį. Arba, kaip sako, tau padovanoja kažkas tai butelį, tai tu, ką tu darai su to buteliu, tu pasidiri, paskui, kai kažkur tai reikia, tai tu tą butelį perdavai. O jie daro vardinius, asmeniškai, ar ne? Ir ten labai įdomus verslas, ir jisai tikrai labai jau didelis, jie ten per naktį daro, jie ten turi 3D printerius, dar visokius ten tuos baikus, niekas rankom nevyksta, viskas perpakavimas ten robotizuota ir taip toliau. Ir buvo faina. Tas pats įmonės savininkas, kurio ten milijardai apyvartą mus pačius priėmė. Papasakojo apie tą savo verslą, padarė ekskursiją. Paskui padarė savo, kaip jis žmogaus, kaip daro. Atidarė ten tokį Excelį ir parodė, kad jisai va, savo stato balus užkramtymą. Nes aš sakau, blemba, nu vat, viską darau. Aš tikrai sąžininkai laikausi dietos, užsakinėjau maistą, subalansuotas maistas, 1800 kalorijų, maitinuosi 3 mėnesius, kaip nekrentas svoris, netgi po biškį auga į viršų. Supranti? Jisai sako, žinai, nu, kramtymas matyt negerai. Sako, tu aš to parodysiu, daro Excelį, žinai, turi Excelį vedasi, kada eina miegoti savo balus stato, žinai, savaitės gale. Ir jeigu ten gerai, tai paskui save kaip nors apdovanoja. Nu, tiesiog ten miegas, skaitimas, knyga, laukas, bėgimas ten, vat, susistato. Nu, fain. Aš, žinai, aš nesugalvočiau gal taip. Nu, save vertinti, ar ne? Mes verslą vertinam, užsakymų skaičių, apyvartą, visą kitą, o savo, vat, tau kažkaip neperkeli. Tai, vat... Aš tas viršiai graužiu save. Jo. Lema, šiandien ten valandą prasidėjau, ten kažką nieko nedarant, vakare. Tai vat yra, tas yra jau know-how sugalvotas kitų žmonių ir reikia su juo dalintis. Tai man labai patiko ir aš už tai noriu toliau tą bendruomenę kurti, kad mes galėtume, nes aš labai noriu ir tą Kiniją, sakau, man tikrai rūpi tą sieną. Nu, bet blemba, nu vienas neskrisi ir neturi tos priežasties, kaip ten prisistatyti, ar ne, nu, kad įsiprašyti pas tam tikras įmonės, o čia, jeigu suburtumėm rimtų verslininkų grupę, kuris skrenda į Kiniją, ten, aišku, padarytumėm ir paskui kažkokią tai ekskursinę programą, ar ne, nu, tokią, bet, nu, bet... Tai vat, klubas yra kūrimas, kaip suprantu. Klubas yra kūrimas, aišku, trūksta viskam laiko, bet pasirinkau tikrai gerą partnerį, Romualdas Mačiulis yra tikrai specialistas to, jis jau įrodė su tais banai klubų kūrimais ir su tais tikrai veikia tos struktūros, tai aš tikiuosi, kad mums pavyks ir tikiuosi ir aplankyti ir New Yorką, ir tikiuosi aplankyti
ir kitus didžiuosius miestus ir aplankyti didžiuosius verslus ir kad jie papasako. Tas padės man šiek tiek paaugti ir labai tikiuosi, kad kitiem. Tik tai žinau, kad yra kiti žmonės, kurie dar iki mano lygio nedaug. Nu tai imkit iš to YouTube'o mano ir ne per 10 metų, bet padarykit per metus, per du. Nes aš suradau super specialistus, kuriuos ne taip lengva surasti. Aš jau juos sugebėjau įsikalbinti, nes pradžioje jie ten, žinai, kraipydavo ūsą ir sakydavo... Nu, čia YouTube kanalo turi minį? Ne, aš tiesiog savo verslui. Aš labai daug samdau specialistų savo verslui. Aš suprantu, kad faina, bet konsultantų turiu omenį iš ten. Mums reikia pardavimo modelį sukurti, ar ne, ten kažkokį ten op, ten kokia Neringa Romanovskaja. Ar ne, jinai yra super pardavimų proceso rašytoja ir skirima ten, ar ne. Paskui tą pardavimų procesą bumti į CRM programą įdėti, ar ne. Ten mes visi CRM kaip užrašų knygų ten, žinai, naudojam, suprantam. Ką naudojat? Šiuo metu mes svarstam, kad pasirinksim, šiuo metu Suite CRM stovi, bet mes svarstam pereiti į daug rimtesnę platformą ir iš tikrųjų už tai renkamės. Arba su ta pačia kainodara. Kainodara irgi yra stebuklingų dalykų gali padaryti ir atrodo, vat, nu, kaip tu klientą gali tik tai jo simpatijas užkariauti, tik tai nuleisdamas kainą. Pasirodo, ne, yra geros schemos, yra geri specialistai, ten Indrė Radavičienė dabar prisijungi. Aš kaip prieš 3 gal metus jos prašiau, jis sako, tu tą turi? Sakau, ne, neturiu. Nu, tai pasidaryk ir tą pakalbės. Pasidariau, jinai dabar atėjo. Tai vat aš galėčiau hebrai pradėjusiem kurti verslą, sakyti, vat, pasidarykit tą ir tą ir tą, ir ateis Indrė ir patars ir padarys. Ir jums sutaupysit, sumokėsit į ten keliolika tūkstančių eurų, bet jinai jums padės užsidirbti kelis milijonus per trumpą laiką. Nu, ar žinai, ar tie patys Telesoftai, ar tos kitos įmonės, pas kurias tu gali nuvažiuoti ir jų savininkai fantastiški žmonės. Jurgi, kalbant apie autoritetus, kas tau yra autoritetas arba ką sėki socmedijai? Iš viso pasaulio. Ką sėku, tai vat sakiau, Vadimas Ziza, sėku, nes vertinu už tai, ką tu darai ir ne dėl to, aš suprantu, kad aš ne visada esu tavo tikslinė auditorija. Ir aš tiesiog tik tai vertinu tai, kad pas tave ateino žmonės ir tokie žmonės kaip aš ar ir jie atvirai su tavim dalinasi ir tu tą surenki, sumontuoji ir sukeli ir žinau, kaip yra tas sunku padaryti. Tai tikrai vertinu, nes tai yra tikrai, tikrai verta. Aš tą patį Gary V žiūriu. Aš daug labai seku rusiškų blogerių, kurie daro ir apie verslą, ir apie, kaip ten rusai sako, upakovką, tai daugiau apie forminimas, brandingas gal lietuviškai išvertus, lietuviškai, nes tie daug tų žodžių, nu, vat apie brandingą žiūriu, tas pats transformatorius man tikrai įspūdingai padarė ten tą šuolį ir irgi viskas susijęs su tuo, tai tą patį Johną Olsoną kartais pasižiūriu YouTube, tik tai dėl to fun, kaip jisai sugeba praleisti laiką, nes tikrai prisipažinsiu, man trūksta laisvalaikio ir trūksta laisvalaikio idėjų ir trūksta kaip jį praleisti ir trūksta su kuo jį teisingai praleisti, nes norisi atitinkamai praleisti. Nu, ta prasme, vis tiek mane supa daug mano darbuotojų, kuriuos aš labai myliu ir gerbiu ir darau, bet vis tiek norisi tos ribos nepereiti, norisi būti ten su darbuotojais, nu, nesinoriu įvežti tos atostogų, nes turiu tikrai labai, labai blogų pavyzdžių, kada ten vadovai su darbuotojais pradeda labai, nu, tiesiog dirba ir ten pradeda kartu keliaut ir paskui vis dėlto kiekvienam yra savas etapas. Riba ta, ne? Ribos, jo, kiekvienam yra savas etapas ir taip atrodo, tu turi, arba abudu turit labai smarkiai aukti, arba ateina laikas, kada turit pasukti skirtingais keliais. Gal ir su draugais tas pats, aš tiesiog sakau, kad taip yra. Tai vat tokius žmonės sėku veiklą. Aš tą patį Romualdą Mačiulį, aš vat, jeigu pasakiau, kad tokį, ne tai, kad pastabą, bet pusantros valandos yra daug, ar ne, ir reikia žiūrėti, nors ten rekomenduoju ir ten pasimti ir kavos ir arbatos ir užkandžių. Tikrai žiūriu, lemba. Jo, bet tai yra tikrai ilgai. Tai vat Romualdo praklausiau, nes vat su Romualdu turim bendrų reikalų ir norisi pajausti labiau kaip žmogų, ar ne, tai aš įseku. Jį pasižiūriu, kur jisai ten viešai, nes jisai labai tikrai daug eina dabar ir į laifus, ir į ten, ir į istorijas, ir taip toliau. Bet automatiškai man labai įdomu, kaip tą padarė ir Mockus Lietuvoje, ir Numavičius, ir Ignas Taškevičius, ar ne? Čia visus iš Minos Hebros išvardinai.
Nu, sakykim, ar ne, kaip jie daro. Tas pats Benediktas Vanagas. Nu, ta prasme, jisai tikrai, nu, stebuklus kuria, ar ne. Tai yra tų lyderių ir čia pas mus tam kaime, kuriuos verta žiūrėti ir iš jų dar verta pasimokyti. Aišku, yra ir tokių, kurie slepia to, gal nepasako, nežinau kodėl. Nežinau priežasčių, bet yra tų žmonių, kurie tikrai viešai nesirodo, bet... Klausyk, yra nemažai kompanijų, kur mes net nežinom, kad tai yra lietuviai. Aš tik praeitais metais sužinojau, kad Miller Lite, kuriuo naudojusi porą metų, lietuviai. Ok, tokia kompanija, žinai, tokia dydžio. Aš manau, kadangi programuotojus kelis esu pasiėmęs, kur labai stengiamės skaitmenizuotis ir darytis, tai žinojau, kad Miller Lite lietuviškė ir darus. Tas pats šitas Tesonetas. Tesonetas, wow, ten. Nu, kompanija, ar ne? Ar tie patys London Grilliai, vat su manim lenktynėse važiuoja, irgi turi tą CR, tokį patį, ar ne? Ir vis mes taip lenktyniavom. Jie hebra daug laiko įdėję į tą greitį, į tą viską ir aš taip dar noriu pasitemti iki jų, bet vat mes kartu važiuojam. Nu, wow. Kusi, ką žinau, kaip tu aplenksi juos? Minus 10 kg. Ir tu esi teisus, žinok, vakar kartinguose bevažiuojant, tas 10 kg labai daug reiškia. Aš vis tiek jau tą fiziką, kaip ten veikia tos lenktynės, aš jau suprantu. Ir iš autosporto jau galiu atsinešti ir į kartingą, nors sakau, prieš tai labai mažai suvažiavęs kartingu, bet galiu atsinešti tą. Bet, nu, žinok, vat tiesiojoj... Kur pats Anas 50 kilų sėdė? Tiesiojoj mane labai gerai palieka, nes tas svoris yra... Svoris čia yra mano tokia... Toks, ir aš sportuoju, ir aš tikrai daug sportuoju. Aš mėgstu boksą. Einu į sekmaniais kartus nuo karto nueinu, kai galiu, ne? Nes dabar lenktynių sezonas prasidėjo, tai sekmaniais dažnai būna arba antra lenktynių diena, arba grįžtų. Bet tik klausyk, lenktynių metu tu išprakaituoji belen kiek ten visko, pastovi įtampo, visas labias turėtų būti. Aš žinok, vadinimai, irgi apie tai galvoju ir vat net dabar, aš dabar paskutiniu metu kreipiausi pas Tulčiną, buvau, pasidariau tą kraujo tyrimą ir tų produktų toleravimą ir taip toliau, ir čia yra svarbus momentas. Kad galbūt dėl mano darbo krūvio, galbūt dėl mano tų veiklų krūvio, mano organizmas visą tą laiką kaupia tą atsargą, kad aš esu žiauriai darbingas, aš atsisakiau kavos prieš kelis metus, visiškai negeriu jokių ten tokių stimulantų, ar ne, ir esu žiauriai darbštus. Aš puikiai darau susitikimus 7-8 valandą vakare iki 10 ir aš puikiai atidirbu, aš lygiai taip pat ir puikiai važiuoju. Man nėra jokio ten fokusas kažkur nubėga ar taip toliau. Ir viskas yra dėl to, kad galbūt dėl to, kad aš turiu va tą tokią padangą susikūręs. Ir už tai aš kalbėjau su dietologe, likau nepatenkintas, nes klausiu, o ką daryt? O kas bus, ar aš neteksiu, gal savo super tų galių neteksiu dėl to, kad aš atsisakysiu tos padangos. Galbūt man čia iš karto išlipus iš tos mašinos reikia pavalgyti, ar gal čia iš karto pravedus kokias nors derybas su kokia Ukrainos ten garantu ar su kitu reikėtų vėl eit pavalgyti. Nu, tiesiog, ir čia, nu, badas yra. Aš manau, kad čia yra susiję tie dalykai, nes aš labai vertinu savo tą super galę, tą darbštumą, tikrai vertinu kaip super galę. Pabaigai, vienas geriausių patarimų, ką duotum jaunimui, jaunuoliui, 16-mečiam, 18-mečiam. Būkit atsakingi. Būkit labai labai atsakingi. Nežinau, rūpinkitės broliais, seserim, tėvais, namais ar kitais dalykais, ugdykit savo atsakingumą. Nes kai manęs netaip seniai konferencijoje čia Siemens arenoje paklausė, kokiam darbuotojui, kokios specialybės darbuotojui moki didžiausią algą, tai aš sakau, moku atsakingam darbuotojui savo didžiausią algą. Tai mano patarimas, ugdykite savo atsakingumą. Nes aš viską, ką padariau, tai per atsakingumą, per super gal didelį atsakingumą, bet tai yra vienas iš svarbiausių savybių žmogų. Kad jums galėtų pasikliauti kitas, taip. Ypač vadovas, jeigu norėsi aukštas pareigas. Kariškio vadovas, klientas. Gal tu būsi savo verslo savininkas ir jeigu tau pach, mes va dabar Maskvoje užsakinėjom stendą ir ten, nu, neatsakingi savininkai verslo, nors rekomendavo ir geri. Nu, vat, turėjom vis traukti per šitą paskutinę minutę, gavom nekokybišką produktą. Viskas dėl neatsakingumo. Ar mes juos pasirinksim kada nors kitą kartą? Ne. Ar mes nepasidalinom su visais lietuviais, kur buvom tenai parodoj, kad vat, nesirinkit tos įmonės? Taip, mes pasidalinom. Tai ką reiškia? Tai yra tiesiog neatsakingumas. O kodėl? Dėl to, kad nelaiku pradėjo daryti, nelaiku pagalvojo, nešit. Galbūt per gerai sekasi. Klausyk, Jurgi, jeigu galbūt šiandien dar ir apie naudą, ir apie tai prasmę, žinai, kad galima atiduoti kažkam kitam, aš savai patiduodu, tu savai patiduodi, ką mes galim pasiūlyti vienam iš, už geriausią komentarą, pavyzdžiui, vienam iš žiūrovo, ką tu galėtum iš savęs pasiūlyti, pietus, galbūt pas save įmonėje ten kelias valandas galėtų praleisti, galėtum pakonsultuot, papasakot, kaip, ką, galbūt kažką, žinai, galėtum patarti, vat, kad kažkokio tai asmeniško tokio dėmesio skirti.
Labai tu matai, kaip, kaip žmonių mintis kartais sutampa, ar ne? Ir aš taip galvojau, kad visai gal būtų faina kažką tai padaryti ir kažką padovanoti tavo podcast'o metu, ar ne? Tai aš mielai susitikčiau, pakviečiau žmogų pietų ir tikrai pasidalinčiau ir palydėčiau į kažkokios tai minties metu. Kitas dar dalykas, aš netaip seniai baigiau konkursą, kur skelbiau, kad investuosiu nuo 10 tūkstančių eurų į startupą, kuris yra susijęs su logistika. Taip mes įsirinkom tris dabar tuos prizininkus, ar ne, ir mes tęsiam su jais ten darbą. Dar nenusprendžiau, kuris bus finalininkas, bet tęsiam darbą. Tai irgi lygiai taip pat aš per tavo tą auditoriją, žmonės su idėjom, su verslo idėjom, su kažkokiais tai startupais, aš tikrai irgi kviečiu ir mielai su jais susitiksiu. Tai vienam iš geriausių komentatorių tikrai mielai padovanosiu puikius pietus Lauro Lape, kur renkasi va, visi beveik tie išvardinti mano žmonės, ar ne? Ir tikrai mielai išklausyčiau, apsvarstyčiau verslo idėjas ar startupus, kurie yra. Žiūrėkite tada sąlygos. Prenumeruoti kanalą Jurgio, būtinai pasidalinti šito video ir komentaruose pat po šito video parašykite tada savo verslo idėją. Kokia yra jūsų idėja, ar ką jūs norit padaryti, ar ką jūs dabar darot. Ir aš manau, kad mes išrinksim įdomiausią idėją ir tada Jurgis papietaus su jumis ir pakonsultuos, padės, ko tik tai gali. Teisingai? Cool? Super. Klausyk, Jurgi, paskutinis klausimas visada pas mus vienodas. Įsivaizduok didelę aikštę, tūkstančiai žmonių, didžiulė minė, visi žiūri į tave ir dar daug kamerų nukreipta irgi į tave ir kiekvienam pasaulio žmogui yra transliuojamas tavo vaizdas. Ką tu pasakytum kiekvienam pasaulio žmogui? Nebijokit dalintis, dalinkitės, nes visos žinios yra pas mus, tik jos kartais būna kažkur tai labai giliai ir kartais jūs sakydami suprasit tą teisingą tiesą, ar tai bus pasižadėjimas, ar tai bus kažkoks tai įsipareigojimas, bet jūs galėsit. O kitas dalykas, kai jūs pasidalinsit, tai ir su jumis dalinsis. Ir tada mes visi pradėsim augti, nes tai ir užterštumas, ir užimtumas, ir visi kiti dalykai, ir tie patys karai įsispręstų, jeigu mes visi dalintumėmės, o nelaikytumėm visko savyje. Nes dažnai mes žinom atsakymą, bet neišsakius jo, nepasidalinus, jisai vat, neteina į tą galą. Gal jis yra čia kažkur ir reikia iškalbėti, kad jis ateitų iki čia. Amen, pogalais, labai gerai. Ačiū tau. Ačiū tau. Matau, kad pasižiūrėjot podcastą iki galo, tai yra labai labai smagu. Aš labai tikiuosi, kad užsirašėt įdomiausias mintis ir pradėsit tučto jau taikyti tas mintis ir kad jūsų produktyvumas, kad jūsų pelnas, kad jūsų sąmonė, kad visa tai išsiplėstų ir padvigubintumėt visą tai, ko jūs tik tai geidžiate. Iš tikrųjų, labai faina, kad žiūrite iki galo, tikiuosi, kad dalyvaujat konkurse ir labai tikiuosi, kad laimės šitame konkurse tas žmogus, kuris yra to vertas ir kuris labiausiai nori. Nes praleisti laiką su milijonieriumi, su self-made milijonieriumi, yra neįkainomoja patirtis. Draugai, ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kad prenumeruojat mano kanalą ir jeigu jums nesunku, tai pasidalinkit šito video su savo draugais, nes tokia medžiaga reikia dalintis, nes tokios medžiagos mano manimo trūksta lietuviškam YouTube, aš stengiuosi tai kurti ir aš noriu, kad jūs ją dalintumėtės. Ačiū, iki sekančio podcasto, Hebra. Iki.